Laidą remia Meistro namai. Sveiki ir labai ačiū Jums už žiūrėjimą. Šiandien mano viešnia yra Rasa Juknevičienė. Sveiki, gerbiama Europos parlamento narė. Sveiki. Aš iš didelės pagarbos Jums, kaip mano politiniai krikštamotė, vis dėlto kreipsiuosi Jūs, nebent kartais išprūstu familiarus. O tai kaip man dabar irgi Jūs sakyt? Aš nusipelniau, kad į mane būtų kreipiamas Jūs. O tėve. Gerai, Rasa, sakom vienas kitam tu, kad būtų paprasčiau. Kaip yra reikalai Briuseliuose pastaruoju metu? Tu ten paprastai dažnai būni, kiek tu laiko praleidi Tiltagaliuose ar kur ten? Tiltagaliuose. Tiltagaliuose, atsiprašau. Ir kiek Briuselėje? Aš kas savaitę grįžtu. Pirmadieniais paprastai išskrendu. Taip. Ir ketvirtadienį nakčia, dažniausiai per Rygą, grįžtu į savo Panevėžį. Mhm. Visiems sakau, kad Panevėžys yra geriausia vieta europarlamentaram gyvent, nes kai užsidaro iš Vilniaus vis tiek mažiau tų skrydžių būna, kai užsidarė Briuselio avialinijos, tai iš Rygos visada buvo tiesioginių skrydžių. Mhm. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš turiu mamą, labai džiaugiuosi tuo, jai 91. Jinai labai aktyvi Facebookuose ir Messengeriuose ir visur, su jie viskas gerai, bet reikia jau daug padėti gyvent. Jinai gali atsidaryti savo Patreoną ir pasakot, kaip galima taip ilgai sveikai gyventi. Tai jinai laukia manęs, aišku, labai, tai aš, jinai juokiasi, sako, dviem etatais dirbi, vienas Europos parlamento narėje, o antras socialinė darbuotoja. Atsimenu tą Rasą Juknevičienę, kuri tada buvo kita pavardė. Tos, man labai gražios nuotraukos yra, tiksliau, ta viena, kur tu esi su dujokūkė ir be dujokūkė. Ten Seimetom dramatiškom dienom ir šiandieninė Rasa. Kokia metamorfozė to įrasa praėjo per tiek metų? To įrasa būtų tikrai prieš gėjų santokas, o šiolaikinė dabartinė Rasa, koks požiūris būtų? Gal plačiau apie tai gal? Tai ne tik apie gėjus santokas, bet metamorfozė, jeigu neįvyko. Ar aš buvau prieš, labai kažkaip nebuvo kitos diskusijos tada. Iš vis nes tokių dalykų nežinojom. Nebuvo sekso. Apie tai niekas, taip, sekso nebuvo Sovietų Sąjungoje ir apie gėjus, ir apie kitus dalykus. Tai buvo kažkokia tai ten nuogirdos, betgi tai nebuvo tie klausimai, kuriuos kada nors. Jie dabar atsirado, vat, išėjo į... Ir man tai, aišku, padarė tam tikri pokyčiai atsirado, supratimas. Man lygiai taip pat, kaip daugelis žmonių, buvo šokiruojantis vaizdai, kai pirmiausia pamačiau tuos paradus. Tai kiekvienas normalus žmogus gali būti šokiruotas, ypatingai ne tais, kur pas mus čia vyksta normalus, ramus, paprasti, bet ten su visokiais apsinuoginiuais. Su indecent exposure, kas yra. Taip, kas man atrodė visiškas absurdas. Man ir taip ir taip toliau. Tai, bet paskui atėjo supratimas, kad tai nėra tas esmė šitie dalykai. Esmė yra tiesiog tie žmonės, kurie yra prie mūsų, šalia mūsų, kurie gyvena čia, gyveno. Visada buvo ir visada bus. Taip. Ir yra dauguma, kuri primetam tą jų izoliaciją, kur jie turi slėptis, kur jie turi mylėti, gyventi su kažkuo, bet gyventi, nežinau, ar bijodami, aš to jausmo nežinau, bet gyvendami dvigubą gyvenimą tokį. Ir tada, vat, pamažu atėjo toksai supratimas, tuo labiau, kad pažįstu tokių žmonių nemažai ir tam pačiam Europos parlamente, kur, su kuriais tenka dirbti nuostabus žmonės. Tai kai juos pažįsti, kai supranti, kai pradedi įsigilinti jų tą jauseną, kurią galbūt mes tą daugumą jiem primetam, tai tada pamažu keičiasi ir požiūris. Aš dar nesu pribrendusi prie to, kad sakyčiau, kad aš esu už santoką. Santoka kažkas truputį daugiau yra man dar vis. Gal aš nežinau, kada, kaip man bus, jeigu leis Dievas gyventi 10 metų, gal irgi pakeisiu požiūrį. Kaip ir daugelis, beje, vakaruose pakeitė požiūrį. Taip, taip, taip. Irgi netėjo iš karto. Bet už partnerystės, už tai, kad tas būtų įstatymas priimtas partneriščių, kur žmonės galėtų laisvai gyventi, nesislėpdami. Tokia pati pozicija mano irgi yra. Aš manau, kad santoka yra truputį per daug. Kam keisti tą instituto, kai tas partnerystės institutas tarsi atstovė. Bet kaip ir pati sakai, aš mielai įtikėčiau, jeigu mane įtikintų kas nors. Kol kas aš dar to nepastebiu. Atvira, aš irgi esu tiem. Netgi, sakykim, dėl vaikų. Čia toks dar pats skaudžiausias klausimas, įvaikinimas. Čia, kai buvo tie klausimai susiję su Norvegijos, čia, aišku, Rusijos labai Kremliaus buvo inspiruota, apie tai, kaip ten vaikus atiminėja, kokie ten Norvegijos įstatymai ir taip toliau ir visi kiti dalykai. Tai mano viena bendražygė, kuri beje yra teologijos mokslų daktarė,
Arti bažnyčio žmogaus, nuo pat tų laikų, kada mes toje bažnyčioje dar nebuvom tarybiniais laikais, jinai sako, bet tai žiūrėk, paskaityk, kaip atrodo apklausos Skandinavijos šalyse, vaikai jaučiasi patys laimingiausi. Ir kur geriau tam vaikui, sakykime, gyventi, arba tokioje šeimoje, apie kurią mes dabar kalbam, ar ten, kur juos išulinius mėto, tai čia irgi klaustukas toks. Aš šitoje vietoje truputį būčiau sinica, tau leidus. Vis dėlto tame yra truputį gudravimo sakyti, kad iš karto tos šeimos, kur išulinius mėto. Aš taip sakant, bandau atsistoti į poziciją tų, kurie bijo ir kurie yra normalų žmonės, kurie nėra neapykantininkai. Kurie nuoširdžiai bijo, kad tie tokie vaikai patektų į gėjų šeimas, į vaikinimo būdu. Tai... Nu, matai, aš nežinau tų normalių, kiek yra tų normalių šeimų, normalių žmonių, iš kurių reikia paimti vaikus. Nu, tokių pagal apibrėžimo nėra. Nėra. Ir iš tikrųjų labai atsargiai. Aš esu susipažinus su tarnybų darbu ir mūsų Lietuvos ir pažįstu žmonės, kurie dirba bent jau Panevėžio krašte. Nu, tai tikrai labai visi atvejai, jeigu pažiūrėtum, tai yra tragiški. Tai yra vaikai taip užguiti, taip apleisti, alkoholis ir visa kita šalia to. Taip, kad čia iš tų normalių tikrai niekas netima ir nesiruošia atiminėti. Bet čia aišku, klaustukas didelis. Man irgi, aš irgi nesu taip visai iki galo subrendusi tiem dalykam. Gerai, o ką tu pasakytum normaliam žmogui, kuris, ta prasme, ne Janutinės ten... tipo kokiam nors. O normaliam žmogui, kuris 100 metų balsavo už Tėvynės sąjungą ir staiga jam yra tiesiog, tarkim, jam virš 60 metų, jam yra visiškai nesuprantama, kodėl Tėvynės sąjunga pasuko į tai, ką mes vakaruose vadintume liberal left. Ir toks žmogus turi teisę piktintis. Taip. Na, nepasuko. Mes tiesiog vienas dalykas mūsų programą, jeigu žiūrėti jau formaliai visiškai, tai tikrai nėra nieko parašyta, nieko panašaus, kad mes kaip nors pasukom į tą ir kad mes esam ten patys inicijuotumėm ir skatintumėm, vat, sakykime, ten santokas vienalyčio asmenų ir panašiai. Taip atsitiko, kad ta dalis žmonių, kuriem va, tie dalykai labai rūpi svarbus, jie nori tapti pilnateisiais visuomenės nariais, ten nesislapstyti ir panašiai, jie išėjo į viešumą ir daugiausia Laisvės partija paėmė šitą lozungą ir šitą vėliavą. Ir jie atėjo su savo programa. Ir reikia gerbti juos už tai, kad jie surinkė tą procentą savo balsų, jie nori įgyvendinti tai, ką jie pažadėjo žmonėms. Taip yra sąžininkai. Savo rinkėjams. Taip. Tai natūralu. Ir mes sudarydami koaliciją, tiksliau tie žmonės, kurie dabar Seime dirba, jie parašė labai aiškiai vyriausybės programą, ten kur sutarėm, tai vyriausybė ateina su projektais ir jau čia yra sutarta, koalicinės vyriausybės, bet yra dalykai, dėl kurių nesutariama ir yra parašyta, kad tuos dalykus šitos partijos, kurios sudarė koaliciją, jos bandys ieškoti, telkti daugumą Seime, kad jų tom idėjom būtų pritarta. Tai mūsų politiniai šeimoje, politiniai bendruomeniai yra nemaža dalis žmonių, kurie, kaip aš va dabar kalba, kad už partnerystės balsuočiau aš Seime, jeigu dabar būčiau Seime. Bet yra dalis žmonių, kurie turi kitokią nuomonę. Nu ir mes gerbiam tą nuomonę. Ir ašgi negaliu priversti pakeisti jų požiūrio. Bet tie žmonės, apie kuriuos aš kalbu, kurie yra vis dar Tėvynės sąjungos rėmėjai, jie rodo pirštais į tokius liberaliai atrodančius politikus, kaip partijos pirmininkas Gabrielius Landsbergis arba Ingrida Šimonytė, kuri neseniai tapo partijos narys. Ir tie žmonės yra kažkiek teisūs, nes tai, ką transliuoja ir Ingrida, ir Gabrielius, akivaizdu, kad jie turbūt būtų už santoką gėjų. Žinai, sakau, turbūt, nes žinai aš tau pasakysiu labai atvirai. Aš nežinau, ar aš sulauksiu to laiko, bet ateis praeis koks 10 metus ir tai netgi nebebus jokia tema. Taip, kai jau nėra tema vakaruose, kur tai taip, praėjo. Būtent. Sutinku visiškai. Visą tą praėjo, ateina kita karta, pasižiūrėk, kiek dabar aš iš savo jaunos kartos artimųjų ir kitų jaučiu. Taigi jų dauguma yra už... Aš esu visiškai... Už tos dalykus. Išeis šita senoji karta ir viską savai, tai kodėl dabar reikia priešintis, jeigu tas vis tiek ateis? Aš pritariu tam, jeigu tu turiu menį, kad vakaruose ta banga praėjo, žmonės pamatė, kad dangus nenugriuvo. Taip. Ir viskas okay. Žiūrėk, su
bet vis dėlto, bet vis dėlto neatsakė į klausimą. Taip. Tai jie yra jaunesnės kartos, jie jau brendo, augo šitoj europiniai erdvėjai. Geiropui. Nu, taip, Putinas taip vadina, galime ir taip sakyti, bet jie augo tokioje aplinkoje ir jiem yra tas daug labiau savaime suprantama negu mano kartai. Ir čia yra natūralūs dalykai. Aš ir vakariečiams savo bičiuliams sakau, kai jie ten ypatingai aršiai kur nors Sakartvėlė ar Ukraino ir ten keletas vėliavas, kodėl jie taip ten prieš sakau, palaukit. Palaukit, leiskit jiem atsistoti ant kojų kaip valstybei, nestumki, nes dabar jūsų stumimas priimti va dabar kažką, tai yra kaip tik tai Putinui. Malūnas, vanduo ant malūno Putino, nes jis tada sako, žiūrėkit, va, Europa ir taip toliau. Taip, kad čia viską laiką sustatysi savo vietas, tik tai man gaila, žinai, šitoj visoje istorijose šitose man kas labiausiai skaudu ir liūdna, tai yra tas neapykantos kurstimas. Ja. Tu gali turėti nuomonę kitokią, tu gali niekaip nepriimti vidui ten partneriščių ar apskritai nenori matyti tokių žmonių, bet šitas neapykantos kurstimas, jau jisai man kartais atrodo pavojingas ir labai neskanus. Mhm. O jo yra. Bet neapykantos kurstimas bent jau mūsų visuomenėse, visuose visuomenėse. Visuose, žiūrėkiu, Amerikoje kas darosi. Aš turime, jis eina iš abiejų pusių. Yra. Ir mes turėtume pripažinti, kad dažnu atveju, koks nors ura liberalas, jaunas, savo retorika yra dažnai neobjektyvus, neteisus. Aš kalbu ne atžvilgiu tų, kurie nusipelno to Janutinės elektoratas, bet tų, kuriuos galima konvertuoti. Atsimenu, mes dar kažkas tam kalbėjom, kad galima išganyti avelę, o ne ją prakeikti. Reikia, yra, tikrai yra, sutinku, yra tokio eskalavimo, tokio noro, nežinau, iš kur jis ateina, kaip čia pasakyti, paniekinti tuos žmonės, kurie kitaip galvoja ten vadinti visokiais žodžiais, tokius, kurie vyresnė tą kartą. Man pačiam pirmiausia tai taikoma, aš pats esu tas šiknius, kuris taip daro, bet aš stengiuosi į senatį atsikratyti. Ne, tai nesikratyk tave, myli ir štai daug kas. Okay. Gerai, tai Briuselis, ar dažnai tenka dėl sportinio, vadinkim, intereso prie Laus ar ten prie Žagarės vyšnių lykerio sudiskutuosiu kokiu nors graikų komunistų, kuris atrodo visiškai nepramušamas. Ypač šių dienų kontekste atviros agresijos, invazijos laikais. Ne, mes taip nesusitinkam. Ten, žinot, tas Europos parlamentas yra tokios atskiros valstybės valstybei. Šiaip viskas daugiausia vyksta per tavo politinę grupę. Ir yra... Mūsų vien politinė grupė, Europos liaudės partija, sudaro apie 180, truputį keičiasi, ateina, išeina. Liaudės partija, čia reikia akcentuoti kiekvieną kartą, nes žmonės nežino, čia yra dešinė, mūsų konservatoriai. Centro dešinė, konservatoriai, krikščionis demokratai, Tėvynės sąjungos, tokios maždaug pasaulėžiūros. Mes skamba socialistiškai labai, bet taip. People, matai, galime versti žmonių. Taip. Čia taip išsivertėm. Taip. European people party. De kokiam vertėjams? Taip, tai čia sunku pasakyti, mes neturim tokio. Tas angliškai tas people tai yra išplačiau. Žmonių yra žmonės, o ne liaudės. Nežinau, kodėl taip išvertė. Tai ten esam tikrai atskiros, aš dažniausiai tuos komunistus išgirstu, pamatau kur nors debatuose saliai, kai jie ten kalba, reikia nesąmonės kokias nors ar panašiai, tai mes su jais visai nesusidurim, arba komitetuose. Tai tikrai kelaus toli. Nebent kartais būna, žinot, kokios nors, bet mum kadangi iškrito pandemija dviejus metus, tai mes neturėjom galimybės tiek daug kokius vizitus važiuoti, ten kur jau... kartu važiuoja kitų įvairių grupių žmonės. Tai va ten būna, turbūt, kad ir su kitų politinių grupių žmonėm pasišnekam. Bet dabar mes daugiau bendraujam, ypač Andrius Kubilius ir aš, tai tokį turim tinklą žmonių iš visų politinių grupų, aišku, išskyrus komunistus ir išskyrus tos kraštutinius dešiniuosius. Taip. Jie labai panašus, beje. Visiškai panašus. Paradas Breste. Tai turim Ukrainos vietas, kai failas vadinamas atsirado jau tokiu aštrumu, kokiu dabar iškilęs, tai turim grupė žmonių, kur tikrai labai puikiai bendraujam su kitų frakcijų žmonėm, kuriem tas rūpi, kur panašiai mastom. Ir dėl Rusijos, beje, mačiau, kad ten klausimą bus daug apie Jo, mes vėliau prie remėjo klausimą prieisim. Ten jie persidengia su mano paties, tai gerai. O kolidoriuose? Kalidoriuose. Panevežiai sako kalidoriuose. Tai aš žinau, aš iš pagarbos pačios tėviškį. Kai vaikšto ten normalus atstovai iš Lietuvos ir susiduriu, pavyzdžiui, kalidoriui su Jekeliūnu.
Mhm. Ar jūs bendraujat su jis nesisveikina su manimi. Nesisveikina. Net lėktuvė jis nesisveikina. Aš nežinau, kodėl. Nu, čiagi barbariška. Nu, taip jam atrodo. Aš jį kartais matau, yra restoranas Rax, kur labai rekomenduoju visiems. Nors man už tai nieks nesimokėjo Molėtų plente armeniškas. Tai jis ten kartais ateina. Jo, gal jie gyvena. Ir būna su to savo smakru. Uspaskichas vis dar ten? Skridom čia dabar iš Strasbūro per Frankfurtą. Jis toks draugelis atsit, ne? Draugelis, susisėdėjom šalia, tai dar persimėtėm vienu kitu žodžiu, nes jis prašo maisto klausę ar be mėsos, jis dar sveiką gyvenimo būdą gyvena. Nu, aš jis tegul pasakoja apie save, aš tik tai žinau, kad jisai Tailande daugiausia laiko praleidžia. Aš žinau, kodėl. Tailande yra labai paplitęs šimeilų turizmas. Žinai, apie ką aš kalbėjau. Apie vyrų, kurie apsimeta moterimis ir tam tikra apimtim tokia ir yra. Jisai su šeima ten gyvena, vaikiukus augina mažas. Čia priedanga yra. Eik tu savo. Jis ten nuvažiuoja ir garantuoju duodasi su tais su grupėmis. Ne, čia tu pasakėjai, aš apie savo kolegą taip nesakiau. Man atėjo daug failo apie nu, tai. Nu, tai gerai. Gerai, o kiek pasikeitė vakariečio, tipiško vakariečio požiūris į Rusiją prasidėjus invazijai. Aišku, daug kas praregėjo, bet yra dar kur padirbėti, ne? Taip, kaip aš jaučiuosi ten dabar, ypač po vasario 24 praeitų metų, tai taip yra tas pagrindinis frontas, fronto linija, baisi, krūvina, žmonės žūsta, artilerija ir visa kita. Ukrainoje ir yra vakarų frontas, kuriam irgi reikia dirbti. Taip. Ir aš jaučiu, taip nujaučiu, kad va dabar po mūsų to įrašo laidos, kada jau pirmadienį skrisiu į Briuselį, bus labai įdomu išgirsti iš kolegų, pažiūrėti, kiek pasikeitė per vasarą, nepasikeitė, kokios nuotaikos. Kad pasikeitė daug kas, tai taip, tikrai. Buvo tam tikro ir nerimo, nes po kokių 2 mėnesių diskusijų frakcijoje, politinėje grupėje, visur kitur, kur mums ten tikrai reikėjo labai daug dirbti, kad atsirastų nuostatos tam tikros pozicijos, pavyzdžiui, kad ir dėl dujų embargo pradžioje arba ginklų tiekimo. Prisiminkim, koks buvo mąstymas, ginklų negalima. Dabar jau tas savaime suprantamas dalykas. Tai mes visus tuos etapus turėjom praeiti su kolegom, diskutuoti vokiečiais, ten prancūzais ir visais, bet mane mus truputį gazdino, kad buvo tyla. Staiga apsidairai, kad mes vieni vadinami rytiečiai tik tai diskutuojam. Iš jų pusės buvo, tiesa, yra vienas vokietis ten, kuris atsakingas už užsienio politiką, jisai visiškai mūsų pusėje viskas gerai, nors irgi kartais reikia ten dalykus pareguliuoti ir pataisyti. Bet va šita tyla buvo tokia. Ursula von der Leyen tiesa drąsiai ėmėsi lyderystės, kas man labai patiko iš karto. Ir jinai metiniam savo pranešime yra netgi sakinį tokį pasakiusi, kad mes klydo, mes nesiklausėm, ką sakė mums Baltikai ir Lenkai. Tai buvo jos sakinys toks viešai parlamente pasakytas. Tai kokiu Bučia, aš atsimenu jos veidą labai gerai, aš jis tą pabrėžiu. Bučia, taip, Bučia. Tai buvo 2 etapai. Vieną karas prasidėjo ir tada visi išsigando sankcijos, iš tikrųjų susivienijo žmonės, taip toliau palaikė. Bet vis tiek pirmą kartą nuskridus pajutau nuotaikas, kad visi nieks netiki Ukrainos pergalę. Mhm. Nu ir labai gaila, mes darysim viską, ką galėsim, čia sankcijos, bet nu, taip, akivaizdu, kad nėra šansų. Ruoškimės variantui kitam. Ir tada buvo atstumimas nuo Kijevo, tada įvyko Buča, ir va tada tai jau akis žmonių, mano draugė tokia iš Liuksemburgo yra, Izabelė labai faina parlamentarė, tiesa, jinai portugalų kilmės iš tokios, kaip jinai pati pasakoja, sunkaus gyvenimo atėjusi tą Liuksemburgą. Mhm. Bet ir kiti su ašarom, jie priėmė tai, nu, ten tai buvo šokas. Mhm. Ten tai jau buvo šokas. Viską pakeitė. Aš buvau ten neseniai. Aš irgi buvau. Mums toj Baltoj cerkviai tenai. Taip, buvau. Ten, pasarė mėnesį mes buvom. Aha, aš buvau prieš porą, sąžiūrėjau, ten mergina pravedė mums ekskursiją, mhm. tokia Sonia, jinai. Ten, nu, ten to nuotraukų tapo, ja, da. Ja, ja, ja. Ir ten iš nuotraukų pati Ursula stovė prie lavono. Mm. Ja. Okay. Dabar vengrai. Ar tu sutinki vengrų tenai? Nes susidaro įspūdis pastaruoju metu, kad tai kažkokia atskira iš kosmoso atskridusi padermė, su kuria neįmanoma susišnekėti, toks įspūdis sudaro, gal aš klystu. Tai labai iš arti netgi. Na. Dabar tai jau kitaip, bet pradžiai, kai 19 mus išrinko, taigi vengrų didžiulė
delegacija iš Fidesz partijos buvo mūsų frakcijos dalis. Čia Fidesz yra šito Orbano. Taip, Orbano partija. Mhm. Ir jie buvo mūsų dalis. Ir jau tada dar jau mes radom, paveldėjom jau šitą iš praeities ateinantį. Anoj kadencijoje dar visokias ten įtampas. Ir paskui, ačiū Dievui, mes ėjom prie išmetimo jų iš frakcijos ir jisai pats išėjo. Mhm. Išvedė savo politinę grupę. Tai mes turim vieną vengrą dabar, mano kolega, mes su juo čia vienam ir komitete dirbam. Jisai yra kitos partijos, su krikščionių demokratų pavadinimas ta partija susijus, bet jisai koalicijoje yra. Nu, tai jam nelengva. Su Fidesz koalicijoje. Jo partija yra parlamente, taip, su Fidesz, su Orbanu. O daugiau visi kiti dabar jie, kai tapo išėję iš mūsų politinės grupės, tai jų ten labai mažai matosi. Nes jeigu tu nesi politiniai grupiai, tai tu neturi jokių pozicijų. Praktiškai iš visur išėjo. Jie išėjo į tuos nepriklausomus. Yra buvę atveju, kai su vengrų kalbi ir jis tau sako, o, aš viską suprantu, sorry, čia mes suprantam viską, bet mes turim laikytis tos orbaniškos linijos. Ne, su šitais man jau nebeteko kalbėtis, todėl, kad jau sakau, labai greitai jie po to, kai mes buvom išrinkti, gal po metų jau jie buvo išėjo iš mūsų frakcijos ir tiesiog jau jokių draugiščių nebebuvo. Šiaip tai man, kai jie kalbėdavo frakcijoje kitais klausimais, visais labai normalų žmonės. Labai normalų žmonės. Ir netgi ilgai būdavo kalbama tie, kurie juos seniau pažįsta. Mums labai gaila dėl to išmetimo. Vis svarstom. Ir vis neapsisprendžiama. Nes tie žmonės, kai su jais kalbi, jie labai normalų žmonės. Bet jie visiškai neturi laisvės jokios, kaip aš suprantu, viską ten Orbanas sprendžia. Bet tai panašu jau į ne chruščiovinius, o jau brežnevinius laikus pas juos. Nu, ten tikrai. Andropovinius. Ten tikrai taip. Aš beje, tarp kitko, su vengrais va kalbėjausi, tai paskutiniai mano kelionė į Taivaną buvo vengrė parlamentarė, kuri yra liberalė. Nu, tai mes visiškai bendramintis. Jie yra opozicijai ir dėl Orbano, ir dėl kitų dalykų, tai jie labai tikisi, kad... Man tai vis laiką klausimas, kaip atėjo tauta į tokį. Ar tu girdėjai, kaip nuskambėjo tavo žodžiai? Jį liberalė visiškai mano bendramintė. Tai ką tu veiki Tėvynės sąjungoj tada? Ne, nu tai aš turiu menį ir dėl Orbano. Taip, dėl Orbano. Okay. Ir mes apie Orbaną kalbėjom, apie Vengriją, apie situaciją, tą demokratijos lygį, apie požiūrį į Rusiją. Okay. Bendramintės visiškai buvo į Taivaną, nes Orbanas taigi daugiau Kinijos draugas negu Taivaną. Tas būtų keista, jeigu būtų priešingai. O yra karštų galvų, kurios sako, kad reikia išmest Vengriją iš NATO. Kas atrodytų trumpalaikiai perspektyvų kaip geras sprendimas, bet Vengrija gal jį pagis kažkada. Tai va, pats yra sakėjai. Tai lygiai taip pat ir su Europos Sąjunga. Bet tai Europos Sąjungos labai žiūrėjom. Čia vis Kubilius entuziastas yra žiūrėti, kaip čia būtų galima tą Vengriją nubausti. Yra bandymų, buvo per teismas yra pripažinęs Europos teismas dabar suteikė įrankį Europos komisijai ir likusiai Europos Sąjungai neskirti pinigų. Taip. Čia tai, kas jiems labiausiai skauda. Tas, kas jiems dabar skauda. Bet išmetimo mechanizmo kaip tokio, kaip ir nėra. Ten gali tik tai dabar pradėti galvoti, mes rašėm ir laišką tokį bendrą į Borelį, Rusulą ir Šarlį Mišelį, kad apsvarstytų apie tai, kad yra ten tokie principiniai dalykai nustatyti mūsų sutartį, kurią mes pasirašėm, pagal kurią įstojom Europos Sąjungą. Ten yra solidarumo principas kaip pagrindinis. Tai čia mes solidarumo jokio nematom. Tai per tuos galbūt galima išieškoti, teisininkai galėtų išeiti iš to sutarties dalyko išgudrauti. Nu, ir ne tik išgudrauti, bet jeigu mes parašom, kad mes solidarūs, tai kodėl mes tada toleruojam tą nesolidarumą visišką. Dabar, kai klausau Orbano ir kai, tarp kitko, turiu tokią didelę nuodėmę, klausausi aš visokių solovijovų. Vis dar. Nėra gerai, Rasa, nėra gerai. Vis dar klausausi. Tai ten dabar, vat, šiom dienom, kaip tik tai cituoja jo interviu Orbano, kaip jis ten kalba, nu, visiškai Rusijos, dabar toks populiar žodis, naratyvais. Okei, yra tokia Slovakija šalis, kuri yra labai vatinė. Apklausų, pagal apklausas, ten rinkimai tikrai prasti dabar potai. Čia bus, taip. Bet aš čia būtent apie Slovakiją, ne apie Čekiją kalbu, nes Pavelas ten kita kalba. Žinau, ne, bet Slovakija rinkimai bus. Ir dabar. Slovakija, kaip bebūtų, kokia bebūtų vatiška, kiek daug aš Slovakų besutikčiau Facebook'e, kurie ten giria Putiną ir taip toliau, bet jie turi savo deep state, kuris labai padeda Ukrainai. Ar nėra kažkas panašaus su Vengrija?
Vengrija, aš tą susidūriau su Vengrija dar tuo metu, kada buvau gynybos ministrė. Jie jau tada turėjo visokių ten būdavo niuansų, baudimų ir taip toliau, bet jie, pavyzdžiui, labai stipriai mums padėdavo. Ir ten rotacijose, įvairiuose projektuose, pratybose. Tai jisai žaidžia savo. Jisai žiūri taip, kaip jam, jis kaip supranta Vengrijos nacionalinius interesus. Ir čia gal kyla, žinai, iš tų labai tokių neseniai buvusių imperijomis valstybių. Juose visose yra kažkokių įdomių dalykų, kurie vis tiek išlenda. Čia tokie kaip mes irgi buvom. Mes seniai buvom. Labai seniai buvom. Jau mus užgožė istoriniai dalykai, kur mes vis kentėjom. Ir tas kentėjimas jau pakeitė mūsų charakterį. Sakyčiau, mes kentėjom nuo 1795. Tai čia nėra taip seniai. Matai, kai kas žiūri, kad ir anksčiau, tada jau 1795 jau čia pasakytų tau doras tautininkas, jau Lenkai valdė viską, jau mes lietuviai. Doras, aš tik atkreipsiu dėmesį, kad atsiprašau, kad perduodu, kad doras tautininkas labai dažnai pamiršta spalio įstatymus, kuriais buvo pakoreguota gegužės 3-osios konstitucija ir Lietuva, didžioji kunigaikštystė, kaip konfederacijos subjektas vėl buvo atstatyta į tai, ką ir mes turim švęsti, minėti tą. Mes spalio, man labai, ne, apskritai, tą laikotarpį iki 1795, aš labai gerai pamenu save sovietiniais laikais, kai mums istorija dėstė, tiksliau jos niekas nedėstė Lietuvos istorijos. Bet tiek, kiek iš savo tėvų, ypatingai iš savo tėčio, kuris buvo jau ten visiškas Vytauto laikų apologetas, knygų parašęs ir taip toliau. Tai man, paskui aš taiga, va, šitoj jau Lietuvoj nepriklausomybė, aš supratau, kad man ir iškritęs tas laikotarpis mano supratime visiškai. Liublinas ir tada jau nepriklausoma Lietuva Smetonas. Aš visiems parodau savo svečiam, kai užinė kalba apie tai, kieno vėliava ten kabo, pažiūrėk. Ir ką? Tai yra abiejų tautų Respublikos vėliavas. Tai va, raudona balta. Tai yra abiejų tautų Respublikos vėliava. Taip, ir mes atidavėm praktiškai tą viską kitiem. Gal ne viską. Tai čia panašiai, žinai, va, tu išmačiau, bus klausimai apie Baltarusius, apie kažką, tai čia irgi tas pats, čia iš to paties, šios pačios serijos. Gerai, dabar dėl Kubilius, apie Kubilių pašnekėjimą, turbūt tikėjasi, kad aš apie tai pakreipsiu kalbą. Ne, o ko jis blogo padarė? Aš pacituosiu Andriaus mano manimų siaubingą citatą, ką jis yra parašęs. O dieve. Teks kalbėti apie tai, Rasa, nieks nesakė, kad bus lengva. Andrius parašė, iš tiesų, tokių masinių protestų Rusijoje nesimato. Tai leidžia lietuviams tokiems saloniniams ir šampaniniams revoliucionieriams dalinti patarimus nuo Putino persekėjimų pabėgusiai liberaliai opozicijai, kad jie geriau pasimtų šautus, kabutėse grįžtų atgal Rusiją ir ten imtųsi tikros kovos. Tuo pačiu lyg ir sakoma, kad mes tai tikrai taip darytume, jeigu būtume jų vietoje, nes mesgi didvyriškai iškovojame savo nepriklausomybę ir demokratiją, rinkomėse milžiniškas demonstracijas į Baltijos kelią ir taip sugriovėme sovietinę imperiją bei komunistinę diktatūrą. Girdi sarkazmą, Andrius, tekstą čia ne viskas. Ne, kažkaip labai toliau. Kažkaip labai lengvai pasiduodame tokiai savim patenkintų europiečių demagogijai. Užmirštame, kad iki Gorbačiovo perestroikos nei mes labai drįsome rinktis į masiškus mitingus, nei kas nors kitaip kaip nors masiškai protestuoti. Buvo drąsių disidentų, kalinių ir persekiotojų, buvo Kalanta ir jo protesto laidotuvės. Bet mobilizuoti sovietinę kariuomenę Lietuvai neprotestavo ir nebėgo iš jos ar nuo mobilizacijos, kai tą kariuomenę okupavo Čekoslovakiją ir veržėsi į Afganistaną. Kodėl tada neturėjome drąsos, kurios dabar norime išmokyti rusų opoziciją? Ar čia mano galva čia yra, todėl, kad žmogiškai bijome persekėjimo, kalėjimo, psichuškės ar tiesiog negelistingai sugriautos profesinės karjeros? Ras, ar tu pasirašai po tokią klaidingą analogiją? Žinoma, visiškai teisingai. Aš nežinau, ar tu buvai Rusijoje dabar, bet kada nors prie Putino? Aš nepriimu tokios argumentacijos. Ne, čia ne argumentacija. Aš žinau, kad ten diktatūra, aš žinau. Tai va, aš gyvenau. O kas jie sukūrė? Tai tvarkoj, galima kalbėti apie tai, kad jie patys kalti dėl to, kodėl jie balsavo už Putiną, kodėl jie, ne visi turbūt, bet ir balsavo. Ar mes sutarėm, kad Putinas yra tik pasekmė, o priežastis yra jie patys? Šis labai svarbus momentai. Nes... Tai matai, tada galima sakyti, tas pats irgi lygiai taip pat yra, o kodėl mes užsileidom Brazauskus, visokius Rasa, komunistus prieš tai buvusius. Analogija Andriaus klaidinga dėl to, kad kas klaidinga? Rusai patys ant savęs tvarkoj, gerai su šituo. O mes buvom bet jisai kalba apie dabartinę padėtį, kur tu jau nebepakeisi. Bet dabar. Bet išmesti tai, ką mes esam padarę ir tai, ko mes nesam padarę, yra nesąžininga.
Šitą analogiją yra išpūsti. Aš paaiškinsiu, dėl kodėl. Aš nežinau, tegul jis aiškina. Aš nenoriu iš kubilių kalbėti. Okay. Bet kaip aš suprantu, gal aš kitai būčiau rašius, sakykim. Mm-hmm. Bet vis tiek mintis ta pati, mes daug tarpitko su juo kalbamės apie tai, bendraudami ir panašius darbus dirbam. Bet esmė yra ta, kad jisai kalba apie dabartį, į kurią pakliuvo šita tauta. Ir daugybė tautų pakliuvo. Žiūrėk, vengrai į ką pakliuvo. Taip. Į ką pakliuvo. Ir tu vis tiek sakai, yra tikimybė, kad jie galbūt bus kitokie. Ir dėl to jų negalime išmesti iš NATO ir negalime išmesti iš Europos Sąjungos, nes tada nubausim tos žmonės, kurie galbūt yra potencialas, kuris ateis ir pakeis Vengriją. Kalbant apie Vengriją, jeigu tu pasukai į Vengriją, labai geras pavyzdys. Vengrai šiandieniniai kaip etnokultūrinis vienis yra atsakingi, aš nenoriu žodžio vartoti kalti, aš sakau atsakingi. Atsakingi už tai, kad Orbanas dabar yra jų vadeiva. Tai ir Rusai atsakingi. Taip. Ar mes atsakingi? Kad Rusai atėjo pas mūsų ginklu 40 metais, padarė savo tvarką ir nepaisant to, kad mes žiauriai kovojom ir eventualiai laimėjom tą važinį. Vėliau, ar mes atsakingi, Nu, žiūrėk, kad Rusai čia, tai žinai, nebūtinai aš nesu tokia istorikė gili, kad galėčiau sakyti, kad aš esu didžiulis ekspertas. Bet yra žmonių ir istorikų ir šiaip išsistudijavusių tą laikotarpį, kurie sako, o Suomiai? Ir? Tom pačiom aplinkybėm. Ir ką? O 40 metų birželio 15 posėdis, kuris, kai važiuoju Kaune per senąją prezidentūrą, man visada mintis, kaip ten jie jautėsi, tie ministrai. Keturi tik tai pasiūlė priešintis. Taip. Į kur atėjo Lietuva, aš perskaičiau visus Lietuvos aidus nuo 39 metų iki 40 metų birželio 15. Tokį rinkinį, žinau, čia turėjau Seime. Ten nebuvo nei vieno žodžio apie Sovietų sąjungą. Mes lietuviai dėjom, kaip čia pasakyt, kortas laikėm labiau su Sovietų sąjunga negu su Lenkija. Aišku, irgi aplinkybės susiklostė taip. Žmonės nieko nežinojo. Aš girdžiu argumentą. Tai kas už tai atsakingas buvo, kad atėjo mes į šitą laikotarpį. Aš girdžiu ir tarp kitko išbėgė mūsų išeivyje, kai aš juos pirmą kartą sutikau 91 metais, mane pasikvietė Jungtinės Amerikos valstijos, kaip aukščiausios tarybos deputatė tuomet lietuviai. Tai aš ten radau juos iki tol susiskaldžiusius dėl to, kas įvyko 40-ais ir dėl to, ką jie atsinešė iš tos Lietuvos, kur negalėdavo žiūrėti vieni į kitus, atsiprašau, aš žmonių nenoriu dabar čia labai žiauriai kalbėti, bet aš radau tokią situaciją. Mane pasikvietė beje tautininkai ir jie manęs neleido eiti pas Bernardą Brazdžionį į namus, nors jis mane pakvietė, žinai kodėl? Todėl, kad jie taip susikalė tarpusavį, nes aš būčiau įžeidus tautininkus, jeigu būčiau nuėjus pas frontininkus. Tu kalbėjai apie normalę polarizuotą gerąją prasme visuomenę. Taip, bet žiūrėk, aš truputį nuklydau šoną, aišku, kalbėdama, iškeldama tą mintį. Bet aš turiu omeny, kad iki šiol aiškinasi, kiek mūsų pačių atsakomybės yra. Tai aš pasakysiu, kaip yra. Iš 40 metų. Aš, jeigu tau leidus, aš paaiškinsiu. Nu, tai dabar gerai. Tai viskas labai paprastai, žymiai paprasčiau negu atrodo. Yra toks labai geras žodis hindsight. Arba lietuviškai, jis nėra lietuviškai vėlgi, bet aiškesnis laiko perspektyva, retrospektyva. Taip, įdomu dabar gera kalbėti. Be abejo. Ar buvo pateikta, kad mes ateinam jūsų aneksuoti? Ne, mes ateinam ir būsim iki baigsis karas, kuris tuo metu vyksta. Vienas dalykas. Antras dalykas, tarptautiniai teisėjai yra labai svarbus. Bet buvo ir tokių, kurie sakė, kad ne, Smetona sakė priešinkimis. Taip, be abejo. Taip. Be abejo. Buvo ir kitaip mąstančiai. Taip. Bet buvo Urbšys. Tai buvo žmonių, kuris palauktų, gerai. Kuris ten prašė, tik tai nieko nesakykit prieš Staliną blogą. Retrospektyviai lengva kalbėti. Nieš nežinojo, sutinku. Kas įvyks. Suomijos situacija yra kitokia. Suomijai tiesiog iš pat pradžių nepriėmė Rusijos sąlygų, kurias mes priėmėm 39 spalio 10. Aš apie tai ir kalbu. Bet mes dabar kalbėjom apie 40-ųjų 15. Nu tvarkoju, aš irgi apie tai kalbu, situacija ir visą kitą. Leis man vis palauk, dėl to. Palauk, gerai. Bet ir tu manęs apie rusus paklausiai. Tai dabar aš daug kalbuosi tarp kitko. Čia Lietuvoje gyvena ir Milovai, ir Volkovai, ir man labai įdomu buvo su jais pasišnekėti, jų mąstymą išgirsti, ir ne tik su jais, ir su daugeliu kitų rusų bendraujam opozicijos rusų. Tai vis laiką apie alaus, vat klausiai apie alus su kitokiais, tai tenka gerti alaus su visokiais normaliais žmonėm. Tai man labai įdomus tas klausimas, kaip ten buvo 2000 metais, kai jie išsirinko Putiną. Bet kur jie buvo, kaip buvo? Tai labai panašiai tarp kitko, kai visi tikėjosi, kad bus geriau, ne viską matė. Nu, čia tai dėl analogijos klaidė. Aš neteisinu. Nieks neatėjo su štikais ir portentų netnešė Putiną. Leiks man vis dėlto grįžti. Amerika visa galvojo, kad Putinas bus gerai.
Žiūrėk, čia yra obuliai ir apelsinai, čia kiti dalykai, čia raudona silkė, net raudona silkė dalykai visi. Tu nukreipi diskusiją. Vienas Landsbergis, tarp kitko, 99 metais, kai Jelcinas išėjo prieš naujus metus, labai gerai prisimenu, aš dariau naujametinę vakarienę, man žurnalistai pradėjo skambinti, čia Vilniui, Jelcinas atsistatydina, gal galit pakomentuoti, aš tada buvau ten pavaduotoje kažkokia Seime. Ir paskui Landsbergis išėjo kitą dieną ir tyčiojas iš jo Lietuvos rytas. Žiauriai tuo metu, nes Landsbergis pasakė, būdamas aukščiausios tarybos pirmininku, kad maždaug Rusijoje įvyko perversmas. Rusijoje įvyko perversmas. Vėl tas Landsbergis, jam ten matosi visokie perversmai, visokie kiti dalykai, jūs ten tokie ir kitokie. Tai čia nereikia kaltinti vien tik tai Rusų opozicijos, kad jie tuo metu, nu tų žmonių, kurie tuo metu nesuvokė, daug kas nesuvokė, išgazdino jos žiauriai, jis sprogdino namus, pradėjo sprogdinti namus. Jie patys susprogdino, KGB susprogdino, o patys aišku buvo kalti daug. Grįžkim truputį prie. Ir ta Jelcino alkoholizmai ir tie visi prasme, dalykai. Aš nieko neginu, jie padarė jie labai atsakingi. Analogijos klaida. Grįžkim prie 40-ųjų birželio 15-osios dienos. Dar truputį dar grįžkim prie Suomijos, labai trumpai. Žmonės, kurie Suomiją pastato kaip pavyzdį ir Suomiai padarė, mes Latvijos tai nepadarėm, yra tiesiog nesąžiningi ir neišmano to meto realių ir karybos ir galų gale blogai jiems su žemėlapiu ir kontekstu. Suomiai galėjo padaryti tai, ką jie padarė eventualiai, ir beje, karą pralaimėjo tavo žiniai ir prarado teritorijų, bet jie galėjo tai daryti dėl to, kad jie už nugaros turėjo potencialiai sąjunginišką Švediją. Visai kitas, ne Baltijos jūra. Jie turėjo visą, vadinkim, to meto antantę, to meto vadinkim. Ir mes už nugaros ką turėjome, mes turėjom klaipėdą. Žiūrėk, tu irgi dabar kalbėjau retrospektyviai, žiūrėdamas į žemėlapį. Bet jeigu tu paskaitai to meto amžininko atsiminimus apie tą posėdį, tai ne dėl to. Didžioji dalis vyriausybės nutarė priimti ultimatumą ir nesipriešinti. Aš dabar kalbu apie 39 metus, o tu perbėgiai į 40. Aš dabar tu lygini su Lietuva, Lietuvos Suomijos ultimatumą. Suomijos klausimas, ta patus Lietuvos klausimų 39 spalio 10 dieną, kai mes priimam dėl Rusų bazės. Rusų bazės. Taip. Ultimatumas yra po metų. Taip, tvarkoji, bet vis tiek yra kontekstas tas pats. Čia stovi ta pati Rusija, taip. Stalininė Rusija, ir tu, kai pradedi kalbėti apie karinius, militarinius dalykus, tai nei 39 metais priimdami, galbūt, čia dar labiau trupučiuką, nes kadangi vieni buvom visiškai. Tai absoliučiai būtent, vieni. Absoliučiai vieni. Net Latvijai nedraugiškai. Taip, Latvijai, jau buvo tokia Baltikų trijų tantantė, kuri tenai nieko negalėjo spręsti. Su Lenkais čia susipykę, Lenkai jau patys okupuojami. Taip. Čia atina, aišku, sutinku, kad čia 39 lygis, bet paskui buvo 40-ieji ir 40-ais metais, jeigu lyginant su, sakykime, rusų ten dabar rinkimais ar kažko čia, nors sako, istorijoje analogijų iš vis negalime tokių daryti, mes gal čia truputį. Galima, visą istoriją turi tarimą. Nu, tvarkoj, nes aišku, visos kartos kartoja paskui tas klaidas, bet čia jau kitas dalykas. Tai supranti, niekas tenai nekalbėjo apie tai, ar mes galėsim, negalėsim, čia Baltijos jūra, čia Švedija, ne Švedija, buvo noras pakeisti metoną. To irgi būtų. Kad ateitų, ateis galbūt ir kas nors pasikeis. Čia, pažiūrėk, visa inteligencija, ne visa, dalis inteligencijos lėkia į vyriausybę. Tas pats Vinco Krėvės tragedija. Tai čia naratyvas yra kitų Kasparavičiaus lygio. Dėl ko jie atėjo? Buvo sentimento, kad Smetona užknysės. Užknysės, autoritarizmas užknysės. Bet tai nebuvo toks masinis reiškinys, kaip mums bando iš Kremliaus ir kai kurie atkartoti. Masinis reiškinys buvo tas, kad žmonės iš vis nieko nežinojo. Tas irgi nebuvo tada Telegramo ir Facebook. Ne dėl to. Ir nebuvo, aš to sakiau, apie Lietuvos aidą. Metų laiko Lietuvos aidą, kuris nieko blogo nerašė apie Sovietų sąjungą. Beje, tam Lietuvos aide radau tik tai vieną Justo Paleckio žinutę, ar Eltos, jis Eltai ir vadovavo turbūt, kad dabar nenoriu čia į detalės eiti, bet tikrai ta žinutė buvo apie visai gerą gyvenimą Rusijos kolūkiuose Sovietų sąjungos. Gerai, dabar aš norėčiau paaiškinti vienu, dviem sakiniais, kodėl analogija yra klaidinga. Net jeigu mes pripažinsim, kad 40-ais metais mes buvom prisilpni priešintis, ką mes buvom prisilpni priešintis? Kieno jėgai kariniai, savo ar svetimai jėgai, kurie buvo force majoras, kurie pasipriešinti buvo tiesiog neįmanoma. Ir kas buvo tie rusai, kurie nepasipriešino, kieno jėgai nepasipriešino, savo ar kažkokių komunistų? Ar tu tiki į komunistus? Netiki į komunistus, bet aplinkybė susiklosto irgi ko gero panašiai dėl to, kad aš kurį momentą įmu iš panašumų, iš tų, kad jie tikėjosi permainų.
Užknysęs Jelcinas su savo alkoholiu ir ten, nežinau, siautėjimais visokių grupuočių. Aš pasakysiu labai paprastai. Ir čia užknysęs buvo irgi atsibodę. Jie norėjo permainų, jie tikėjosi, kad bus permainos, jie buvo durniai. Taip. Ir tai tik eilinį kartą rodo, kad jie buvo ne tik durniai, bet ir linkiai į vergystę. Durniai, ir servilumą. Tai bet ko mes ginčiame, sutinkam. Taip, analogija, Andrius, analogija neteisinga, Andrius, nesąžininga. Ne. Jie negalėjo pasipriešinti savo patiems, mes negalėjom pasipriešinti, nes mūsų nėra tiek daug tai force majeure, tai baisiai galingai kariniai jėgai, kuriai mes dar ir priešinamės su sukilimu ir pokario rezistencija. Tai, bet aš manau, kad jis turėjo vis truputį kai ką kitą, nes kadangi mes gyvenom tam laikotarpį. Aš parašiau ten gerą komentarą, Andrius nieko nesureagavo. Mes jau apie sukilimus, jau mano karta, kai mes jau net bedalyvavom pokario miškuose, visose kituose dalykuose ir mažai ką žinojo. Aš žinojau apie Sibirą, nes babytė grįžus buvo, o apie pokario miškų, apie partizanus aš sužinojau praktiškai visus tuos dalykus tik po to. Tai mes jau buvom ta karta, kuri nebebuvo, kad ten galėtum prisijimti savo pasipriešinimus ir kitus dalykus. Tai jisai kalba būtent apie tą. Bet kodėl jis nieko nesakė, ten, kur aš labai aiškiai jam parašiau. Aš nežinau, ką tu parašėjai. Tai čia pasikvies Kubilių. Aš būtinai turiu pasakyti. Aš parašiau štai ką. Mes buvo, mūsų buvo čia po jo turbūt neskaito Facebook. Jis skaito, nes jis kitiem atsakė. Mūsų buvo pavergusi svetima, tuo metu nenugalima galinga karinė jėga rusai. Ne mistiniai komunistai, ne gruzinas Stalinas, o rusai. Toliau, rusaigi save padarė patys. Taip. Ne mistiniai komunistai, sarkani, taip. Latvinius, strėlnikai, ar žydai, o jie patys. Taip. Substvinaručinai save padarė, tai rusų kritinė masė ir buvo jie patys. Taip, va, tai bet jūs. Dabar, kai jie atsičiūkino, atsiprašau žodį, daugelis jų atsičiūkino, kai jie suprato, tai jie dabar gyvena lygiai taip, kaip mes, va, mano kartą, gyvenom sovietmečiu. Ar jie ką nors suprato, Rasa? Aš manau, kad taip. O kaip jie gali suprasti, kai jie masto kalba, kuri neturi perfect formų, kontinuos formų kiek ir dažninio. Šimtų tūkstančių žmonių buvo išėję, netgi išdryso Navalino grįžimo progą išeiti kažkur Sibiruose. Tai tie žmonės yra... O kiek tai yra per kapitą? Nedaug. Bet žinai, kokio jų, kur yra jų dauguma? Na, kur? O dauguma jų yra, kuriem, nu, nenoriu to negražu žodžio sakyti, tas pats. Mhm. Ar Putinas? Na, plivat. Nu, čia švelniai pasakė, aš blogesnį buvau, man mintis vatėjus, bet šito nesakysiu. Tai va, šitų, man atrodo, yra dauguma, ir bent jau tą sako ir tie žmonės, kurie ten gyvena, va, su to pačiu Feiginu teko kalbėtis, arba kad su jais pačiais Milovais ir kitais, tai jie, kiek ten jaučia tą dar ryšį turi su Rusija, tai jie ir dabar, žinokit, gyvena savo gyvenimą. Gyvena savo gyvenimą, ir jeigu jų netrukdo, o Putinui labai gerai. Bet čia, tai čia aš ne, jų neginu. Tai dėl to čia yra labai blogai. Čia yra labai blogai. Dėl to, kad jiems dzin. Jie gyvena savo gyvenimą, jeigu Putinas leidžia jiems kažkiek uždirbti, nu ir gerai. Jiegi turi vis tiek priejimus visokius prie gyvenimo dalykų, kurių, pavyzdžiui, mes neturėjom. Taip. Mes reiktuos vienu prancūzų. Dabar čia neseniai buvo Rusijos opozicija atvykus dar prieš šitą pertrauką vasaros. Fainas toksai yra, jis buvęs žurnalistas, Maskvoje dirbęs Makrono partijos. Parlamento narys. Tai prie stalo išėjo vat ginčas tą pačią temą. Mhm. Buvo rusų, Doši tarp kitkova žurnalistė, Katė Kotrikazė, buvo dar kažkas tai. Ir mes bandėm išsiaiškinti, kas dabar Rusijai galėtų duoti tą trigerį tokį, kad galėtų rusai, kad jie pasipiktintų gyvenimo Rusijai. Nu ir sako, seksas leidžiamas, kas nebuvo, nu čia toks jau supaprastintas dalykas. Knygos, kad, nu, interneto ten mažai, bet kas nori, gauna tą internetą, randa informaciją, filmus žiūri, niekas jiem nieko daug per daug tenai nebruka, ir jie gyvena. Jie savo, o Putinas veikia savo, ir jie leidžia tam Putinui gyventi. Veikti. Čia tas pas, kai buvo Opryšnijos laikais, ten kokiu nors kaimiečiu per daug nelėtė. Ir taip, jums buvo gerai. Taip. O žiūrėk, kiek lietuvių buvo, kuriem buvo neblogai? Kodėl čia ta analogija? Taip, palauk, aš tau dar kartą aiškinu. Mūsų buvo jau pavergusi svetima, grubi, force majeurinė jėga. Mūsų jau nugalėjo. Maža to. O dabar kiek norinčių yra dar? Man, palauk, čia yra nesąžinė. Nes čia raudona silkė argumentacija. Aš tau pasakysiu dar truputį. Aš nežinau, man tai atrodo, kad žmonės yra ar rusas, ar lietuvis, ar baltarusis. Aš kai dabar žiūriu ir tuos kitus, kur po sovietmečių gyvename, tiek daug turim panašumų visi. Ir labai daug turim skirtumų. Ir labai daug skirtumų, taip, bet turim žiūrėk, ypač dabar.
dabar, kai mes jau tolinoje. Tu katalikė, aš nekrikštas, bet aš vis tiek krikščionis. O jie, jiegi išpažįsta satanistinę pravoslavinę variaciją savo krikščionybės vadinamosios. Aš turbūt jau ką. Bet čia yra baisu, kad čia labai rimtas klausimas. Aš tu pasakysiu. Iš tikrųjų, tai pravoslavai, čiagi buvo, žinai, atvažiavęs pas mus Bartolomėjus. Taip. Aš kaip tik dalyvavau, man teko čia organizuoti tokį seminarą. IPP, skamba kaip hokeistų vartininko pavardė, bet aš supratau, kas tai galėtų būti. Aha, tai patriarchas iš Konstantinopolio. Mm. Ir mes su juo daug kalbėjomės apie, ir diskusija buvo apie tai, apie padėtį, kokioje dabar yra tie rytų krikščionis. Ir dar prieš tai buvo viena diskusija. Tai jiem dabar likusiai daliai normalių pravoslavų, kurie ne Rusijoje graikai, yra. Graikai, gruzinai. Taip, gruzinai, rumūnai, bulgarai, moldavai tie patys, nu jie rumūnai, sakykime. Tai čia yra baisi tragedija šitos rytų krikščionybės, tą, ką padarė komunistai ir dabar tęsia Putinas dar labiau su... Jie yra kaip okupuoti, tai yra jų garbės reikalas. Pasakė, komunistai iš tikrųjų Rusai padarė. Rusai, nu tai Rusai, nu prie caro to nebuvo taip labai jau. A, aišku, jie buvo įrankis, teisingai sutinku. Ir caro laikais jie jau buvo įrankis šitos bažnyčios prieš mus, prieš kitus. Samadiržavėje, taip, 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 buvo, jau tada buvo. Tai va čia yra tragedija šitos tikėjimo dalies ir čia yra baisu, ką daro Putinas su rusų mąstymu ir su rusų bažnyčia. Dar mūsų apginimo, aš pasakysiu, labai gerą ir gražų dalyką esam. Kai tu negali pasipriešinti kam nors, tu tampi tuo ir vėliau išsprogdini tą iš vidaus. Argi ne apie mus? Bet ar visi sprogdino? Mes net vakaruose daug kas pripažįsta, kad lietuviai buvo ledlaužis. Nu, tai, aišku, būtų naivu prisimti visas. Aš tame dalyvavau. Aš žinau. Ar man reikėtų urenėti? Aišku, aš nebūsiu toks naivus ir nesakysiu, čia tik mes. Bet aš žinau. Bet mes labai prisidėjom. Bet kai išėjom į Baltijos kelią. Mes buvom šiaudas, kuris kupranugarį sulaužęs. Kai išėjom iš Baltijos kelią, tą atkarpą ties Pasvaliu, buvau atsakinga, kadangi buvau sąjūdžio grupės vadovė. Atsakingi mes su Gegužinsku vagintu, kuris dabar meras ilgai merauja. Būdu važinėjom su Žiguliuku ir žiūrėjom, kur ten nutrūksta, nenutrūksta. Ir aš taip atsisuku, kad gal ten, kur iš Pasvalio išėjimas yra išvažiavęs. Centrinis į tą Rygos kelią. Daugybė žmonių stovi, atėję, bet išsigandė, nenorėjo eiti, tik žiūrėjo iš tolą. Tai čia ne taip blogai, betgi daug ir nėjo. Taip. Aš to trumpą laikijos ten nupiečiau, labai trumpą. Ne tiek tau, kiek žiūrovai. 40-ųjų birželio vidurys. Lietuviai supranta, kad nepasipriešinsi vienas dalykas. Antras dalykas, lietuviai turi labai gudrašikniškai Vilnių. Vienas dalykas. Tada lietuviai pamato, kad jų viltis buvo sudaužytos, kad čia pakeis metoną ir pabus ir išėjais. Tada lietuviai sukilo į sukilimą. Mm-hmm. Tada lietuviai kovojo labai didiliškai. Ir paskui 44-ais į Plechavičių ėjo. Taip, tas irgi labai taip, ir miškus ėjo. Labai svarbus momentas Plechavičių. Ir ne visi, bet ir ėjo. Ir tu žinai, kaip ir sąjūdis buvo, aš sakyčiau, trečdalis tautos. Ta, ką mes sakom, didvyriškai nusiteikę, užtenka. Tai taip ir rusų. Nes turime apie rusų, trečdalis, kaip kritinė masė, o ne absoliučiai skaičiais ar proporcija. Trečdalis, jeigu... bet tik tai tiek, kad man neramu dabar, kad po Prigožino prie kitų dalykų, kad ten tas sukilimas gali būti eiti į tokį, nu, nekiek negeresnį variantą, nedemokratiškesnį. Tai va, bet Baltarusiai, pavyzdžiui, mane nustebino irgi, kai mes sakom, va, lietuviai vien save išaukštinam. Aš atvirai pasakiusi, iki 20 metų jau buvau pradėjus galvoti, kad šita tauta jau nebėra. Bet aš leisiu savo užbaigti tą savo gražią trumpą laikiuostą. Ne tiek dėl mūsų, dėl kiek žiūrėjau. Tai jo, viena iš trijų etnokultūrinių grupių pasaulyje, kur nesukūrė SS, tai yra Lenkai, Graikai ir Lietuviai. Ir tada mes pralaimim eventualiai, nes tai buvo laikinai pralaimim, nes nu, buvo akivaizdu, kad mes negalime pasipriešti. Ir tada mes tampam jais. Ir tada mes išsprogdinam juos iš vidaus. Trumpa lietuvių tautos 20 amžiaus istorija. Tu čia labai moksliškai pasakėjai, bet aš pritariu, nes žiūrėkime galutinį rezultatą, jeigu taip galima pasakyti. Mm-hmm. Pralaimėjom, nepasipriešinom, okupavo, bet mes dabar turim tapom Lietuvą ir juos nugalėjom iš vidaus. Su Vilnium ir Klaipėda. Argi mes ne šaunuoliai? Suomiai irgi šaunuoliai, bet jų sąlygos buvo kitokios. Mes būtume jų pozicijoje. Mes būtume irgi priešinės. Aš nekiek nebejoju. Ir galutinė laikotarpė išėjo taip, kad Suomija NATO nariai dabar. Taip.
vėliau negu mes. Ir tikėkimės, jie galų galia atgaus savo Kareliją, nors ką ten jau su ją darysi. Lygiai taip pat, kaip mums kas nors atiduotų Kaliningradą su milijonu žmonių, ar mes įimtume. Visą mum ir nereiktų, nes mes nu, negalėtume pretenduoti, nu, pusę galėtume. Bet aš turiu pradėti, ką mes darytume su tuo balastu, ką mes jūs darytume. Mesgi neturim Sibirujams išvežti, leisiu savo ciniškai pajokauti, tu galėtų atsiriboti. Sudėtingas, kuo toliau gyveni, tuo komplikuočiau tas Europos žemėlapis atrodo. Aš galiu labai nuoširdžiai paklausti, labai prašau nuoširdaus atsakymo. Ar tas tavo ir Andriaus Kubiliaus, vadinkim, flirtavimas su ta, vadinkim, Rusijos opozicija yra nuoširdus, ar tai yra, ko aš labai tikiuosi, protingas išskaičiavimas, kad kažkada su kažkuo reiks vis tiek turėti reikalų ir mes turėsim gerą poziciją? Aš nuoširdžiai galiu sakyti ir tas, ir tas. Ir tas, ir tas. Ir nuoširdus, ir nuoširdus, dėl to, kad tikrai yra puikių žmonių. Yra tikrai, aš negaliu. Ir žinai, vėlgi supykdysiu tave, bet pasakysiu, kad yra tokių lietuvių, su kuriais aš nenorėčiau nei bendrauti, nei su jais matyti. Jie man didesni yra priešai, negu kad tie žmonės, su kuriais mes bendraujame. Mhm. Antras dalykas taip, iš tikrųjų, toks posakis yra, dabar nebepasakysiu pavardės amerikiečių 19 amžiaus filosofo, kad politikai žiūri į kitus rinkimus, o valstybės žmonės žiūri į kitas kartas, next generations. Mhm. Tai gal aš to ir nebesulauksiu, nežinau, bet politikoje gal čia labai skambiai atrodys tavo laidoj. Man vis tiek svarbu motivacija būti politikoje. Taip kaip 90-ais atėjau, žinau, aš balsuosiu už nepriklausomybę ir paskui grįšiu, būsiu vėl vaikų daktarė ir man tik tai nu, komunistus nugalėt pasvaly tuos, kurie ėjo prieš mane ir ten taip toliau. Nu, paskui vėl kitas, vėl tada NATO buvo. Aš buvau taip motivuota, kad aš turiu prisidėti bent kažkuo, kad įstotumėm į NATO. Paskui buvo toksai nuosmukis, liktai atrodo, kad aš nebeturiu ką čia veikti jau toj politikoje. Ir beje, kai išrinko 19 metais į Europos parlamentą, man irgi buvo toksai smūgis didelis, kad aš čia truputį gal ne savo vietoj, čia ne mano temos, čia nebėra tų dalykų, dėl kurių aš visą laiką dirbau, čia saugumas, gynyba. Ir paskui šitas karas driokstelėjo ir dabar mano pozicija ten ir visa kita, aš jaučiu motivaciją. Ir mano to motivacija dabar tikrai gilus įsitikinimas nuo širdus, kad mes galim sukurti, aš nesakau, kad aš viena, apskritai, mes, mūsų karta, mūsų visi kartu, sukurti stabilios taikos Europą. Ir mūsų pačių, o jeigu grįžtant į Lietuvos interesus, taigi pažiūrėk istoriją, per mus ėjo ir ėjo iš ten, kai ten buvo blogai, rytuose. Ko mes norim? Kokios mes norim į rytus mūsų turėti... Kad jie neįtų, kad būtų gerai. Taip, geografijos. Mes norim turėti Baltarusiją. Aš tikrai nenoriu, kad mes su Baltarusijais ateity, su normaliais Baltarusijais gyventumėm už geležinės uždangos, jinai laikina. Aš dabar jau tikiu po 20 metų daug labiau negu kad anksčiau, kad Baltarusiai gali tą padaryti ir galės, jie yra europietiška tauta. Aišku, svarbiausias dalykas yra Ukrainos pergalė ir nebijoti sutriuškinti Putino. Ko bijo vakarai dėja? Ir vakarai bijo, kodėl ten ir gal ir ginklų ne iki galo duoda, ir amerikiečiai čia. Čia negalime apie visus tiesiai sakykime. Aš esu labai proamerikietiška, pro NATO. Bet tai, kas dabar mane siutina, kad turbūt jų mąstysenoj Salivano visų ar kitų, yra tasai momentas, kad jie bijo Rusijos griūties režimo. O aš manau, kad Rusijos režimo griūtis šito, kaip tik tai yra vienintelis šansas, kuris galbūt atneš pokyčius. Ar sugebės Rusai pasinaudoti, ar ten ateis Prigožinai, ar ten ateis Chodorkovskiai, ar ateis kas, aš nežinau. Bet jeigu nebandysim ir nežinosim. Tai vat iš to išeidama iš mūsų nacionalinio intereso, kad turėtumėm ten neagresyvę, bet apinormalę Rusiją, kuri galbūt ryšis Ukrainos pavyzdžių būti normalia valstybė ir eiti į demokratinę kažkokią tai darinį. Tegul sugrius. Aš tikiu, kad ko gero, tarp kitkosiais pačiais rusais, kur sako, flirtuojam, kai buvo ta konferencija, man buvo labai įdomu su Akunino pranešimas istoriko, kuris yra gruzinų, beje, kilmės, kuris sakė, kad neišvengiamai grius dalis Rusija birės, bent jau kažkiek aptrupės, dėl to, kad jeigu tik ateis demokratai, sakykim, prielaidą į Kremlių, į Maskvą valdyti, tai akivaizdu, kad pradės judėti, krūtėti ir tada turės jie apsispręsti, ar jūs juos ginklų dusinat, ar jūs leidžiat jiem eiti. Taip, kad va čia aš matau tą galimybę, kad galbūt su Rusija kada nors atsikratys tų imperinių savo kažkokių tai geluonių.
kai kas sako naivi, kai kas jau mus vadina prorusiškais ar panašiai. Nu, tie patys žmonės prieš porą metų mano Facebook'e rašydavo, rusai puola, žiūrėkit, jie rusai puola. Tai aš tarsi turėčiau pikdžiugauti, kad kai aš sakiau dar tada prieš Gruzijos invaziją į Gruziją, aš sakiau, kad tai bus. Mane vadino rusofobu, dabar jie nori mūsų rusus skriausti. Tai, taip. Bet čia mes gerai nešokinėsim ant to arkliuko, aš buvau teisus. Gerai, labai gražus atsakymas, Rasa, labai tikrai? Matau, kad nuoširdus. Ir tu pagyrėjai mane, ir aš manau, kad tai irgi protinga, bet dabar pakalbėkime apie baltarusius. Nausėda, koks jis bebūtų, Nausėda, bet jis norėjo įvesti normą, pagal kurią baltarusių piliečiai būtų prilyginti Rusijos piliečiams, kas mano galva yra absoliučiai logiška, bet buvo atmestas tas jo veto, ar kas ten buvo. Aš manau, kad ten yra lygiai tas pats. Ir aš išgirdau tavo sentimentą Baltarusijos atžvilgiu, aš dovanok, esu itin skeptiškas, aš manau, kad ten tie patys rusai, o Baltarusijų yra ten 100 ar 200. Ne. Ne, aišku, jie labai skirtingi, jie dar labai toli nuo to mąstymo, kurio mes norėtumėm, kad jie būtų. Ypatingai 20 metais buvo daug priekaištų, kai jie ten ėjo į tuos protestus, juos ten mušė, daužė ir dabar žmonės kalėjimuose sėdi, bet jie dar tada tikėjo irgi, kad va, pas juos jau baisiau nebegali būti, Lukašenka pas baisiausias, tai galbūt jie nėjo su antirusiškais lozungais ir ne vien todėl. Ir ta pati Svetlana Cichanauskaja praėjo tam tikrą, kaip dabar matau, nu, kaip čia pasakyti, metamorfozės pokyčiai, ypatingai, kai šitas karas prasidėjo. Tai jie, nu, normaliai, jie žinodami, kad tikrai yra rusifikuota jų tauta gerokai stipriai, jie ėjo su tokiais ribotais reikalavimais demokratijos, rinkimų ir taip toliau. Bet čia lygiai taip pat, kaip Kūnina minėjom Rusijai, kuri gali birėti, jeigu tu duodi žmonėm laisvę rinkti, išsirinkti, nu tai tada ir tie pokyčiai prasideda visokie kiti. Tai aš tikiu, kad tie pokyčiai gali įvykti ir... Bet čia viskas priklausys nuo Ukrainos pergalės. Kiek jinai sugebės. Iš tikrųjų, viskas priklausys. Viskas priklausys. Žinai, netgi ne tik čia, Taivane buvau. Mhm. Taigi ten tą patį kalbėjom. Kinai net su jų prezidentė. Žiūri ir laukia dabar. Jie irgi puikiai supranta, kad taip. Nuo Ukrainos pergalės priklausys, kas bus su jais. Tai daug dievo, kad Salivanai tai suprastų. Jie gal ir... Jisgi nėra durnius tas Salivanas. Jiegi ten viską supranta. Jie kažkokį žaidžia žaidimą. Galbūt aš manau, kad labai. Žinokit, bijo to brandolinio ginklo. Tas irgi. Ir aš vėlgi bandau kartais nebūti tokia kategoriška ir bandyti įsivaizduoti, aišku, sunku įsivaizduoti save ten Baideno patarėjos vietoj, bet jeigu, sakykime, vat mąstymą pabandyti suprasti jų, kai tu turi daug informacijos žvalgybinės, kai tu turi visai kitokią informaciją, kai tu dabar, pavyzdžiui, juk turbūt nebejoji, kad Prigožina nukalė pats Putinas. Niekas nebejoja, 110%. Tikrai. Tai įsivaizduokit, jeigu jisai sugeba va, tokius dalykus daryti, tai ten žmonėm turbūt mąstymas yra, kad jisai gali ir čia nukalti. Jisai gali čia, pavyzdžiui, jamgi negaila, kad ir tų pačių baltarusių ten sunaikinti kažkiek ar ukrainiečių su brandolinio ginklo. Ir jie rimtai žiūri į šitą brandolinio ginklo Putino rankose buvimą. Taip, bet jie turėtų suprasti, kad mafija yra racionali. Nu, žinai, aš irgi taip manau. Mhm. Bet jeigu va taip man reiktų pačiai priimti sprendimą, kaip sakau, būnant ten, ir jeigu teko dirbti už mūsų krašto apsaugos ministerijoje, kur irgi šiek tiek kitoks statusas, ta prasme, kad tu informacijos visai kitokios daugiau turi. Na ir tada pradedi galvoti, bet aišku, kad jie klysta. Aš sutinku. Net ir turėdami tą informaciją, jie klysta, vėlgi aš jau išaiškinu, nebegrįšiu, vat mūsų dabar tam vakarų fronte uždavinys ir darbas pagrindinis, kad jie nustotų bijoti Putino. Kad nustotų bijoti Putino. O ta baimė Putino atvedė ir šitą situaciją. Ne, tik ne provokuokit Putino. Kodėl nepriėmė 2008 metais sprendimo dėl Membership Action Plan, dėl narystės veiksmų plano gruzinam, kartvėlam ir ukrainiečiam? Dėl to, kad nu, nereikia provokuoti Putino. Gerai. Pastaruoju metu madinga tema, madinga karčiuoju būdu, litvinizmas. 60 tūkstančių turinčių baltarusių, ar tik 40 tūkstančių vien Vilniuje.
Aš seniai sakiau, kad tai bus ir dabar prašoms. Ir aš vėlgi turėčiau čia pikdžių gauti, bet čia nėra ko pikdžių gauti. Nu tikrai ne visi litvinistai. Oi, ir arklių aišku, kad tai visi. Tai tikrai ne. Ir tikrai šią tą litvinizmą mes patys per daug eksploatuojame. Labą dieną. Jo yra ir tu prie to prisidedi. Aš matau, kad mes kalbam su žmogum, kuris dar nepribrendo apie tai kalbėti. Ne, aš jau pribrendu seniai, dar nuo ministerijos laikų. Okay. Kai man ateidavo irgi mūsų žmonės, nesakysiu iš kokių tarnybų ir pradėdavo tuos dalykus rodyti ir aš aišku pati juos stebėdavau ir žiūrėdavau. Aš jau būtent apie litvinizmą kalbam. Taip, ir tas litvinizmas yra dviejų rūšių, sakyčiau. Yra litvinizmas, kuris yra, nu, toksai nacionalizmas romantiškas, arba romantiškas gražus, kuris atsiriame į mūsų bendrą... Kuriam aš pats ploju. Taip, taip, taip. Ir yra labai akivaizdus Kremliaus stimuliuojamas. O kodėl sakai Kremliaus stimuliuojamas? Dėl to, kad jiem naudinga mūsų priešinti su Baltarusiais. Tau spectarnybos pasakė, taip. Aš matau, dėl to, kad jie ne, aš neturiu dabar ryšio su mūsų spectarnybom, jos mane niekaip neinformuoja. Aš pati stebiu. Bet kai aš matau tuos pačius veikėjus, kurie yra prorusiški, bet kartu litvinistai, nu tai kas tada yra? Nu tai nereikia būti dideliu galvočium. Aš pasakysiu, nereikia būti dideliu galvočium, kad nedarytų tos klaidos, kuri dabar labai madinga daryti ir mes esam dabar šitoje stadijoje ir netgi Žilvinas Svitojus, kurį aš labai gerbiu už tai, kad jis yra vienas dabar priešakingiausių kovotojų prieš litvinizmą, net jis daro tą pačią klaidą mano manimu. Daug dievas klystų vėl. No. Tas sakymas, kad litvinizmą Kremlius kursto, ne. Ne, ne, ne. Larčik postą atkrivais. Dalį, palauk, pažiūrėk. Nu, gerai, tą agresyvę dalį. Dabar kitas dalykas. Jų tikrai nėra daug. Taip. Jeigu mes sakom ir matom akivaizdžiai rusifikuotą Baltarusių tauta, kurios yra žymiai didesnė dalis negu kad litvinistų, sovietinė dalį visuomenės, kuri save tapatina su Kremlium, su Rusija, su ta puse. Tai jeigu mes turim baltarusius, kurie gal ir šiek tiek mum kartais skaudžiai sako, kad Vytautas buvo jų. Vytautas buvo jų ir Vilnius ten buvo ir taip toliau ir taip toliau. Bet jie yra vakarų, į vakarus orientuoti. Aš tau turiu ką atsakyti, ok. No. Galiu? Tie tavo į vakarus, visų pirma aš leisiu savo ciniškai pasijuokti iš tavo trumparegiškumo. Prašom. Karta, dvi, trys, gal net dar daugiau kartų jau mokosi mokykloje vidurinio kurso tvarka iš vadovėlių Lukašenkos pasirašytų, metaforiškai šnekant vadovėlių, kuriuose yra aiškiai dėstomos agresyviojo litvinizmo tezės. O tai kas čia yra neprokremliškas? Ne. Kodėl? Čia nėra, aš paaiškinsiu, kodėl. Lukašenka tau neprokremliškas? Jis yra prokremliškas, bet tuo pačiu metu ne jis sukūrė litvinizmą. Litvinizmas, kaip patraukli nacionalistinė ideologija, yra patrauklus bet kam. Tai jie buvo ar nebuvo didžioji Lietuvos kunigaikštystė kartu, baltarusai? Obuoliai ir apelsinai, nepertraukinėk. Aišku, kad buvo. Tai va. Ar jie nusipelno būti LDK? Ir ką? Ar jie turi teisę į paveldą? Turi. Turi, taip. Vienų bus arkliukas aukštyn uodegą, kitų žemyn uodegą ir susitarsim. Taip, man to nereikia kalbėti, bet mes kalbam apie tuos, kurie absoliučiai masiškai, nuo tų pačių vadovėlių, nuo tų pačių dar sovietiniais laikais ir Malovičiaus skaitytų, reiškia, pseudomokslinių šlamšto. Jiems nereikia Kremliaus tam, kad jie užkurtų nu, savo nacionalizmą, kuris tampa jau ultranacionalizmą. Ir kas čia yra masė? Aš nežinau, aš klausausi. Masė! Aš klausiu Franeko Večiorkos. Taip. Aš klausiu Vincuko Večiorkos, kuris lietuviškai kalba ir kurie taip. Beje būdu dabar gyvena Vilniui. Taip. Aš klausausi Svetlana Cichanouskaja, ką sako, taip. Ir jie sako, kad nieko panašaus. Aha, jie taip sako. Kad tai yra tikrai mažoji dalis. Aš turiu draugą Sergei Šupą, su Sergei Šupą ir su vienu iš Večiorkų mes darysim taip. Laidą apie labai tai. Gerai. Tai aš pats noriu, taip. Kad aš būčiau, kad ne, klysčiau. Tu neklysti, jisai tikrai egzistuoja, bet tai tikrai netikiu. Jo mastai yra žymiai didesni. Nu, tvarkoj. Ir tai natūralu yra jeigu man įrodysi, tai aš tada sunerimsiu. Čia gulėjant paviršius, bet aišku, okei, okay, laikas parodės, bet žiūrėk, etninė grupė, etninis kultūrinis vienis, kuris neturi dabar nieko, tik gėda. Jam kažko reikia, ko reikia, istorijos. Istorija garbinga. Buvo ją dalimi LDK, buvo. Norisi jiems pagriebti daugiau, norisi, nes smagu, nes klausyk, nebrandus. Klausyk, kai mes su Baltarusiais būsim kartu Europos Sąjungoje. Mes nebūsim su jais kartu. Kodėl? Nes man atrodo, kad Baltarusija nebeliko. Kodėl tu toks man mažai ambicingas? Aš esu Aš manau, realistas, kad jeigu bus... A, tu realistas buvai anksčiau, atsimenu, kalbėjomės kitais klausimais, tai dabar galima sakyti, kad klydai dėl Ukrainos tos pačios. Bet jeigu Ukraina
Bus patiems ir baltarusius. Gal. Neįmanoma kitaip, neįmanoma kitaip. Tai yra europietiška. Aišku, Kremlius priešinsis, nes Kremliui reikia ten geopolitinių, bet kai žlugs Putinas, ašgi nekalbu apie rytoj, ašgi nekalbu apie poryt, aš nekalbu netgi apie šituos, aš kalbu galbūt mano amžiui, mano gyvenime, kiek man Dievas duos gyventi, kad aš tai pamatyčiau. O dabar žinai, dar viena priežastis, dėl ko tai nėra Kremliaus. Dalis yra Kremliaus, tu man neįrodys. Dalis labai kažkokia dalis, okay. Bet aš to paaiškinsiu ir tu tikrai turėtum sutikti, nes tai yra labai logiška, kodėl Kremliui nenaudingas yra litvinizmas. Dėl to, kad žymiai daugiau žalos jis ilgoj perspektyvoje atnešęs Kremliui litvinizmas negu naudos. Kodėl? Todėl, kad litvinizmas iš esmės yra maskoliai blogi, mes litvinai. Taip. Ir Kremliui tai absoliučiai nenaudinga. Aš apie tą norėjau ir pasakyti. Okay. Aš tą norėjau pasakyti, kad mums naudinga yra vesternizuota labiau Baltarusija. Kai generolas Lukašovas pasakė prieš kokį čia 20 gal metų, aš atsimenu labai gerai tą, kad jiem Kremliui yra naudinga nevesternizuota Baltarusija. Okay. Dabar žiūrėk, aš labai atsiprašau, aš labai gerai žinau šitą dalyką. Žinau. Tu negalvo, kad tu čia viską žinai. Gerai. Vesternizuotas baltarusis litvinistas, kuriam yra 30 metų, kuris jaunas žmogus, kuris yra visiškai vakarietiškas ir gyvena, pavyzdžiui, Prahoje. Tokių daug. Taip. Jis nekenčia Maskolių, jis absoliučiai už Europos Sąjungos NATO. Ir kai su juo persimeti tokiais klausimais kaip ekonomika, GDP per capita ir panašiai, tu pamatai, kad kalbi su VATA. Su nuošidžiu vatniku, kuris tau sako, jūs viską prašykot, jūs neturit industrijos, pas mus belazas yra, jūs viską pardavėt lenkams, Orlenu, tu jam sakai, o kam Orlenas Lietuva, nes vadinasi Orlenas Lietuva, kam moka mokesčius, kas ten dirba darbuotojai. Pakeis, daug ir pas mus tokių buvo. Vis tiek dėl to, bet matai, Algi, vėlgi, sugrįžtam prie to paties perspektyvos, kokia mums yra tikslas mūsų. Taip, bus tokių žmonių, kuriems reiks keisti mąstymą, bus daug žmonių, o kiek pas mus buvo, kuriems reikia keisti mąstymą. O ką Brazauskas sakė per armijos išvedimą? Taip, aš labai atsimenu, kur sakė, kasgi mus gins? Tai kaipgi mes galim gyventi be sovietinės kariuomenės? Nuoširdžiai kalbėjo. Nu, tai ir tie baltarusiai. Ir pakeis tą požiūrį, ir pasikeis, bet reikia stengtis. Ant lengvesnės natos, aš pasakysiu labai svarbų dalyką. Čia labai nesunki buvo. aš turiu vienį link. Smesnė. Kaip dabar buvo Ukrainoje, aš susipažinau su tokiu rados deputatu, Ihar, jo vardas, jis yra iš tų, vadinkim, dešinė, gal net daugiau negu dešinės. Ir mano nuostabai, mes turėjom pokalbį, tiesiog pasisidėjimas nuvingiavo į litvinizmą, mano nuostabai jis labai gerai išmanė dalyką. Labai gerai. Ir jis pasakė dalyką, su kuriuo aš visiškai sutikau ir mes labai turėjom gražų momentą. Jis sako, bet jūs vis tiek turite su jais dylinti. Ir aš lygiai tą patį sakau. Nu va, ir aš tą patį bet man netrukdo juos vertinti, kaip aš juos vertinti. Žiūrėk, tai labai gerai, čia aš gydytoja esu pagal profesiją. Aš vaikas, tu vaikų gydytoja. Ne dėl to, aš ne tą turėjau menį, aš turėjau menį, kad diagnozę reikia turėti labai aiškę. Nepaisant to, ko tu nori, kad tas ligonis pasveiktų, bet jeigu tu neturėsi aiškios diagnozės, diagnozavęs, tai tu jo nepagydysi. Tai lygiai taip pat ir mus reikia daug. Bet žiūrėk, dar paskutinį momentą dėl Baltarusijos, nesenai kažkada tai mačiau žemėlapį, Baltarusijos nepriklausomybė irgi buvo atkurta 18 metais. Jie bandė sukurti. Okay. O kur buvo žemėlapyje sostinė? Vilniuje. Vilniuje? Be abejo. Tai Vilnius yra ir Lenkų buvo. Jau dabar gal tikiuosi visam laikui atsikratėm. Baltarusija irgi laikomus. Tai Vilnius buvo ir bus toksai. O kaip Jeruzalės? Aš nenoriu tokio karo. Bet aš džiaugiuosi, kad Vilnius yra toks brangakmenis, kurį visi savo laiko. Aš pasakysiu, pavyzdžiui. Bet jis dabar mūsų. O tu žinai, kad 40 metais kiek čia buvo lietuvių? Aš žinau, 20 amžiaus pradžioje buvo tik 2% lietuviškai kalbančių. Tai panevežį mano gimtajam. Taip, mes tą žinom, Rasa. Aš tu pasakysiu, dar vieną, kad jau baigiam Baltarusijos temą, aš tu pasakysiu, kaip aš daryčiau. Aš labai mėgstu tą argumentą. Nu, tai gerai, iki Seimo. Kaip aš daryčiau? Ne, aš čia ne apie tai. Kaip aš daryčiau, būdamas normalus baltarusių nacionalistas, kuris yra okay, ir aš pasakyčiau, štai ką pasakyčiau, žiūrėkit, nu, man tenka pripažinti. Nes tai parašė ir Snyderis, ir Davis, ir Wilsonas, ir Rowellas, ir Frostas. Ne mūsiškiai, ne Lenkai, ne jie parašė. Kad vis dėlto Vilnių įkūrė barbarai baltai pagonės. Ir aš kaip baltarusis sakau, okei, lietuviai sukūrė LDK, bet mes turėjom irgi savo įnašą, sapiehos buvo mūsų. Mhm. Aš tai daryčiau. Bet deja dauguma jų ir tų vadovėlių pakurstyti ir to savo gaivališko nacionalizmo, kuris perauga į ultranacionalizmą, jie sako, Vilnių sukūrėm mes. Vat mes to ir skiriamės. Nu tai
Žiūrėk, mes esame Europos Sąjungos NATO nariai, nors aš netikiu, kad subirės Europos Sąjunga ir NATO, kaip prognozuoja. Ne, bet šlykštų, kai jie gyvena čia, gyvatę ant krūtinės. Aš nežinau, aš matai gal blogą pašnekovę, nes aš nesusidūriau su tokiais, su tais Baltarusiais, kur aš dirbu kartu. Labai gerai. Nuėk į Islandijos gatvę, pagerk alų su tais Bėla, Čirvona Bėla ir aš tau duosiu tokiu laidą, kaip šitam Avatare filme, tu savo odegą prijungsi prie jų odegos ir suprasi, išgirsi, ką jie masto apie tavo. Jie masto apie tavo štai ką. Va, padumaišas bakalsta buvo Juknevičinė, a na samam dėlė tai žmūtka. A my, jakoli ja ne, no my syn vazmiot Vilnių. Va tak. O gerai. Tegul pabando. Gerai, bet gal... A mes irgi atsiprašau. Aš visą laik sakau tokią situaciją. Kažko verti. Tokią situaciją visą laik sakau, kad daug dėjo, kad išklystų. Taip. Nuoširdžiai. Gerai, Rasa, mes perėsim tuoj prie rėmėjų klausimų, nes aš tau turėsiu paleisti, bet kol kas... Galim tada glaušiau, ne? Mm-hmm. Kai situacija Taivanas ir Kinija, kas ten vyksta dabar pas mus? O tėve, glaušiau. Tai kaip aš tau glaušiau pasakysiu. Prašau, tu politika, turi mokėti. Taip, jeigu trumpai, tai Taivanas yra... Ačiū Dievui, nekariaujantis dabar, bet tai yra... Aš kalbu mūsų situacijos, aš neįgarsinau supratau, supratau, Taivanas. Lietuvos situacija su Taivanu, ar mes laimėjom, ar nelaimėjom, Mes tikrai labai drąsų žingsnį žengėm, lygiai taip, kaip buvo kada nors kovo 11 ir visur buvom kaltinami dėl visų dalykų. Bet čia vėlgi iš to paties serijos, kad politikai rūpinasi tik kitais rinkimais, o valstybininkai turi žiūrėti kitas kartas. Tai. Tai čia lygiai toks pat žingsnis. Ir tu žinai, aš tik pavyzdžio sakysiu. Mhm. Europos parlamente šią birželio mėnesį atvyko kongresmenų iš Amerikos delegacija. Tokių ne pačių aukščiausių, bet kongresmenų, nebūtinai ten su užsienio politika, mūsų politinė grupė susitiko. Aš kadangi ten dabar užsienio politikas atsakinga pavaduotoja, tai ten su jais dar bendrauju. Ir kaip prisistačiau, kad iš Lietuvos, pirmiausia jų akis visų sužyba, ačiū jum už šitą žingsnį dėl Taivano. Visi žino. Nu, kiti sakys, nu, tai ką čia reiškia, tau ten keli kongresmenai pagyrė ir čia jau Juknevičio nebaisiausiai čia jau džiaugiasi, žinai. Bet ne čia esmė. Esmė ta, kad vat nuo šito prasideda mąstymas kitoks. Ir jeigu vokiečiai kol kas, kaip mes juokiamės Kinijos atžvilgiu, jų politika Volkswagenas Kinijos atžvilgiu formuoja, tai net ir vokiečiai, ir kiti, ir mūsų, pavyzdžiui, rezoliucijose dabar Europos parlamento įrašyta Lietuva ir kad sekti, pavyzdžiui, Lietuvos kitos valstybės ir panašiai, ir panašiai. Čiagi nuo mažo žingsniuko pasidaro daug. Tai tikrai čia yra investicija į ateitį, į kitas kartas ir į tą laikotarpį, kur kas ten žino, iš tikrųjų, Kinijagi gali būti daug didesnis iššūkis negu Rusija dabar yra pasaulyje. Gerai, ačiū. Ko tikėtis Tėvynės sąjungai rinkimuose? Ar viskas taip jau beviltiška, kaip čia kviešime? Kas čia dabar beviltiška? Aš kaip tu galvoju, kad mes turim nusipelnę antrai kadencijai. O ką Lietuva gali daugiau išrinkti geresnio? Nu, Skvernelį. Šita vyriausybė, žinokit, aš buvau Kubiliaus vyriausybė, bet aš drįsčiau pasakyti viešai, kad šita vyriausybė yra geresnė net už tą vyriausybę, kurioje aš dirbau. Okay. Kokie jiem iššūkiai teko? Jauni, visa, jauni, žiūrėkit, vadina moterių visybė, visaip, čia bijauriausiai žodžiai. Taip, puikiai susitvarkė. Tik tai jie patys gal to dar... Bet tu to neįrodysi tiems, kurie taip vadina ir vadina. Nu, tai tie ir nebalsuos. Tie ir nebalsuos. O svarbu, kad balsuotų tie, kurie, nu, nenusivylė. Tutkus ir Janutinės. Visas tas, reiškia, ta strata. Tu pažinoji Tutku. Taip. Kiek jis chronius yra. Didelis. Ir kiek jis yra, nežinau, kaip dabar. Kiek jis vidu yra patriotas ar viskas, ką jis daro, ir skaičiavimas? Nu, žinai, dabar, kai jisai kalba tais pačiais šūkiais ir ta pačiom linijom, kaip kad aš girdžiu Solovjovo tenai visose laidose, tai man jau ir daugiau netgi kyla minčių. Bet negalima daryti tokių... Bet jisai gal ir mąstoma tokio sovietinio. Aš turiu meni, negalima naudoti tą... metodą, jeigu Hitleris pasakė, kad 9 valandos 30 minučių buvo tuo metu, kai buvo 9 valandos 30 minučių. Ne, tai kiekvienas čia buvo apie mąstymą, baik. Ne. Nereikia manipuliuoti. Tai vat būtent, kad nereikia manipuliuoti. No. Aš turiu, jeigu sako tai, kas jisai vėl... tiesiog turbūt toks yra, jo toks mąstymas. Ne, okay. Sovietinis, iš ateinantis iš tų desantininkų. Kaip tau atrodo, kiek yra grėsmės mums kaip visuomeniai? Tas išbujojas kanalų turėjimas, aš turiu minėjį Janutinės ir ko, kurie transliuoja, ten aišku persidengia ir jie surenka ten nuo 30 iki 50 per epizodą tūkstančių tik tai, bet yra. Bet tai yra grėsmė ir kiek tavo manimų didelė ta grėsmė yra?
Nu vėl, tu mane sukritikuosi, kad 9.30 Hitleris pasakė ar kažką, bet aš vis tiek matau ryšį. Mhm. Tai yra prorusiška, prokremliška tokia su lietuvišku kvapu, su lietuviško adaptacija dalis, kuri yra daug, man atrodo, pavojingesnė, negu tai, kad ten rusiškus kanalus žmonės žiūrėtų grinai iš Rusijos. Mhm. Jie visiškai man yra... Kaip kas pavojangiau, jie simbolius uzurpavo. Kaip kažkas pasakė iš mano draugų, kai pamatau tris spalvės gatvėje, tai noriu įsiperėti tik tą pusę, nes tikėjote, kad atei šeimų maršas. Nu, kai buvo su tautiniu kostiumu, kurį aš su malonumu dėvėdavau, viena pirmųjų politikų buvau, kurį jį pasisiūdinau ir man buvo labai smagu. Ir kai atėjo Karbauskis su Greta su savo tautinio kostiumo profanacija, ir aš nebegaliu išsivilkti jo. Aš sakyčiau, ten... Nu, ne, per save neperžinkai, aš galiu išsivilgti, bet ten aš... Ten ne tik tai sugadinę, išpurvino Karbauskis ir Greta tą dalyką, kostiumą, bet ir dar vienas asmuo Statkevičius prisidėjęs prie to. Ar Tapinas būtų geras prezidentas, Rasa? Ar pažįsti Tapiną asmeniškai? Laidose dalyvavom mm-hmm. keliuose. Nu, ką žinau... Nežinau, žinok. Reikia žiūrėti, su ko palyginsi, kad mes, matai, tuos prezidentus taip susirašėm konstitucijai ir tauta taip yra nutarusi, kad tikri politikai yra blogai, kad reikia būtinai ieškoti ko nors iš šona žmonių, ne iš politikos. Mm. Tai čia tokia dabar tradicija nusistovėja, kuri nėra gera. Tai čia netapinui taiko, aš taiko apskritai. Aš manau, kad turi būti politikai, žmonės, kurie turi patirti, taip kaip Jungtinės Amerikos valstijose dažniausiai, nors gal Trumpo negali sakyti, kad jis jau taip visai, bet dažniausiai tai yra ateina žmonės iš gubernatorių, iš kažkur, tai iš dirbę, žinantis, kaip ta valstybė funkcionuoja. Nu, pas mus gal tik Brazauskas buvo vienintelis toksai, kuris buvo iš jau čia politikos. Nu, Grybauskaitė. Jis buvo iš kuntos ir iš palkomo. Taip, bet ir tai, kai kas sako, kad iš politikos, bet tai ne iš tos politikos. Nu, Grybauskaitė, nors nebuvo partijos narė jokios, bet jinai jau tikrai buvo politikoje pasikauščius dirbus, vis dėlto europinėse struktūrose, žinanti, kaip tas funkcionuoja. Kad jau prakalbama, ar jinai eisi prezidentus? Aš norėčiau, bet nežinau. O kaip jauti? Ne, turbūt. O ką Tėvynės sąjunga stumsi prezidentus? Nieko nežinau. A, iš jau? Nežinau, tikrai. Nežinau, tikrai nieko, dar neprasideda sezonas ir lapkričio mėnesį turėtų mūsų skyriai pasisakyti. Kasčiūno, būtum patenkinta Laurino, jeigu jisai tu prezidentas? Nieko negaliu sakyti apie kolegas. Mes su jos draugavom, aš labai jį mėgstu. Nu, objektyviai jis yra mano galo vienas geriausia dabar. Mm. Nu, kaip sakyti, nuomonių yra skirtumai, jo požiūris į Europos Sąjungą ir mano požiūris yra visiškai kitoks. Aš sakyčiau, jo požiūris į Europos Sąjungą ir tavo požiūris į Europos Sąjungą dabar yra toks pats. Ne. Aš su juo buvau ką tik Ukrainoje. A, I know the man. Gali būti. Ne, fainas, visi, taigi pas mus daug yra fainų žmonių, aišku, galėtų būti. Bet aš sakau tik tai apie tą momentą, kad tauta taip masto, kad iš partijos žmogus prezidentu neturėtų būti. Okay. Ir tada uždedarėmus. Tai, ar mes turėtume dabar remti Nausėdą prieš Vėgelę? Aš manau, kad taip. Oi, per anksti. Tu ne diplomatė, tu gali kalbėti viską atvirai, Rasa. Aš ne diplomatė, bet aš neturiu sprendimo dar savo. Tu kieta esi, tu gali sakyti. Tai tą Vėgelę mes galim ir palikti už borto antram turė. Kodėl reikia jį čia dabar taip apie jį vertinti jį taip aukštai, kad jis jau čia maždaug kandidatuos su Nausėda. Tai darykim viską, kad to nebūtų. Okay. Gerai, pereikim prie žemėjo klausimų. No. Aš tai jau greit paleisiu. Priklausoma nuo to, kaip ilgai tu atsakinės į tos klausimus. Taip, klausia Vytautas. Sveiki, dar kartą su kolegomis ieškosite gerų rusų? Kiek dar su kolegomis ieškosite gerų rusų? Mes kaip ir taigi jau atsakėm šitą klausimą. Arnoldas, ar jūs asmeniškai aš už ar prieš gėjų santoką? Kalbėjom apie tai. Andrius, sveiki, aš visų pirma ačiū jums už jūsų darbus šviečiant Europą apie rusų vykdytus ir tebeįdomus žiaurumus. Klausimas, kodėl ir toliau komentuojate tokiems kanalams kaip Dožd, kai jie aiškiai buvo išreiškę palaikymą rusų žudikams? Ačiū. Ne, Dožd niekada tai melas. Čia kažkokia tai manipuliacija. Nebuvo išreiškęs pareiškę palaikymą ar nebuvo komentavusi? Nebuvo, Dožd kaip kanalas tikrai nebuvo išreiškęs, aš kalbėjau, todėl įdomėjusi. Vienas žmogus buvo ir jisai atleistas yra iš to ir visa kita, ir jie patys pergyveno dėl to ten. Čia tiek daug nesusišnekėjimo. Tikrai. Taigi galėtum kalbėti apie tai dažniau. Sakyti, šiai Facebook'e dažniau rašyti, kad tai yra taip ir taip, o ne kitaip. Tai kodėl? O tai iš kur žmonės, tai ką jie dabar, iš kur čia ištraukia tokius dalykus, kad esi politikoje? Palonėk komunikuoti daugiau? Nu, tai aš komunikuoju, tai aš ir kalbu pas juos, jeigu kalbu, tai reiškia, aš nematau jokių didelių problemų. Jaroslav, sveiki. Iš kur tas tikėjimas opozicija Rusijoje? Kalbėjom. Petro Gražulis, toks nikas. Aš pradėsiu nuo... Gerai, Rasa, kokios nuotaikos Europos parlamente dėl Rusijos? Ar daug girdisi kalbų, kad jau reikia grįžti prie business as usual?
Palėtėm tą, bet gal galėtum dar patiksinti ką nors. Taip, čia, čia daugiau apie nuovargį. Ne? Taip, apie nuovargį. Ja. Taip, tas nuovargis, jisai, matai, demokratijose tas yra būdinga. Tarp kitko, dar iki karo šito, vat, plataus masto karo, aš esu skaičius ukrainiečio, vieną dar nepasakysiu pavardės, nebesimenu tokį didelį traktatą apie hibridinius karus ir man įsiminė viena frazė, kur jisai tada rašė apie Putiną, apie Putino rengiamus tuos nuolat ir nuolat išpolius visokius, kad diktatūroms yra naudinga laikyti savo visuomenės nuolat įtampoj ir kare. Karose mažesnio masto, didesnio, ypatingai mažesnio masto, nes tada sumobilizuojas. Žiūrėk, Putinas taip ir elgėsi. Falklandai, Krymas. 99 metų. Jisai tik mobilizuoja ir mobilizuoja dėl kažko. Tai Krymas, dabar karas ir taip toliau. O demokratijose viskas yra atvirkščiai. Kadangi ten yra tikri rinkimai, tai labai dažnai, kai į krizę pakliūna politikai, tuo metu esantis valdžioj, nors atrodytų, jie susitvarkė su ta krize ir visa kita, bet visuomenė, kadangi labai greitai pavargsta, arba bent jau dalis visuomenės. Ir va šitas yra pavojus didelis Europoje dabar reikia, tuo labiau, kad ir prezidento rinkimai Jungtinės Amerikos valstijose, Putinas turbūt tikisi to paties. Tai yra ir kad nori grįžti prie business as usual. Tai va čia susiję abudu klausimai. Kodėl mes dirbam su opozicija rusų, kodėl mes tikim, kad galbūt Rusija gali būti kitokia ir su tuo, ar vakarai nori, ar nenori grįžti darbai su Rusija. Nes įsivaizduokim momentą. Kodėl mes stumiam, kad vakarai irgi turėtų savo strategiją Rusijos atžvilgiu. Ir kadangi vakaruose netiki, kaip ir daugelis lietuvių, kad Rusija gali būti kitokia, ir tada Makrono, Ele Makrono ar kitokio galvoj natūrali išvada gimsta. Vadinasi, su tokia didžiulė šalim, kuri yra pati didžiausia teritorija pasaulį kaip valstybė, tu negali jos kažkaip tai izoliuoti ir reikia grįžti į tam tikrą bendradarbiavimą, dėl to, kad jinai niekada nebus kitokia. Dėl to, kad dabar bandyti ieškoti kelių, sutriuškinti šitą režimą ir tenai susilaukti neiškių, neprognozuojamų dalykų ir vėl ten įsivelti į kažkokį tai sudėtingą procesą, tai jau geriau tegul, nu jeigu ne Putinas, jeigu jie pakeis kažko kitų panašio į Putiną, nu ir grįžkim atgal bendradarbiauti. Ir tada po 7 ar 10 metų vėl karas. Kaip panevėžietiškai sunkus, sudėtingas procesas? Turmoilas. Antras klausimas. Ar realu, kad Rusija pralaimės karą taip, kaip yra įprasta pralaimėti? Pilnas atsitraukimas drybos Ukrainai palankom sąlygom ir taip toliau. Nu, tai mes turėtumėm, kad tai būtų, bet vėlgi tas pats atsakymas, ką ir tik pasakiau, vakaruose sunkiai tą įsivaizduoja. Okay. Aš manau, kad vis tiek visi Salivanai ir kiti turi tam tikrus kanalus, tas išeina į viešumą, ten kažkas su kažkuo tai bando kalbėtis, kažkaip tai vėl ten galbūt norės su veidu Putiną arba tą režimą visą paleisti, gal tam pačiam režime bus kažkokių permainų, kas ten žino. Ir Petro paskutinis klausimas, ar dažnai su Andrium Kubilium Briuselyje eina ant talos? Strasbūre. Strasbūrė. Nes Briuselį tai ten kitoks viški gyvenimo būdas. O Strasbūrė, tu gyveni viešbutį, vakare, posėdžiai baigėsi 8 valandą, tu nieko neįsivirsi, nei nieko, tai einam pavalgyti, einam kur nors pavalgyti, tai ten išgeria malaus. O, kaip gerai. O šiandien vakare, mes rašom ketvirtadienį, šiandien vakare būsiu Nidui, Latvijos Nidui. Ir gersio laus, su žmona dviesi. Tai kada tu atspėsi nuvažiuoti? O, mes baigiam ir aš važiuoju. O, geras. Aš tenai montuosiu šitą laidą laptopu. Taip, Rokas, ką manote apie dabartinį popiežių ir jo paskutinį pasisakymą apie didžiosios Rusijos nuopelnus kabutėse? Klaida buvo. Tai ir Vatikanas pripažino, jau pataisydamas, kad tai buvo klaida. Man atrodo, kad iš tikrųjų čia išeina, nereikia taip labai piktintis ir bartis. Na, tikrai, anų regionų žmonės šiek tiek pažįstų, teko Brazilijoje būti žiūrėti jų ten nuotaikas. Čia ateina iš mąstymo tos kartos apie Rusiją, Sovietų Sąjungą, jų nuoskaudos dėl Amerikos. Paminėjai Brazilija, žinai, koks yra pats baisiausias, pavojingiausias voras pasaulyje. Bimbinėjantis Brazilijos voras, aš turim tai sakau. Gali būti, neteko susidurti. Saugokie, taip, čia dar keletas žmonių klausia temą, kurios mes jau aptarėm, litvinizmas, Rusijos agentai, litvinistai. Va, Erijus kariuomenė prie generolo leitenanto Tutkaus. Ar nebuvo minčių atkurti generolo Kronkaičio Lietuvos kariuomenės vizijos?
Čia mes ar darėm? Tai būtent. Ta ir darėm. Taip, perėjau truputį laikius, tai okei. Okay. Bet ačiū už klausimą ir rėmimą. Algimantas, jei neklystų, buvote krašto apsaugos ministras. Ne, neklystat. Kai buvo ratifikuota konvencija dėl kasetinių šaudmenų uždraudimo, jei iš tiesų tuo metu buvote ministrė, ar gailitės? O Jėzau, nežinau, kada tas buvo ratifikuota. Kuriai šią metais? Nesimenu tikrai, kad aš būčiau ratifikavus. Man atrodo, bet to ne ministrai ratifikuoja. Ne. Čia ratifikuoja Seimas, ratifikuoja prezidentas. 90-iniais dar ratifikavo. Taip, čia labai seniai tas buvo. Taip, Simas, ar daug Lietuvos kariuomenėje dar tutkų? Geras klausimas. Manau, kad mažai. Aš gal būsiu per daug atvira. Taip. Bet ir tikrai ne visi Sovietų Sąjungoje tarnavę karininkai yra blogi. Mes dabar turim puikių žmonių, kurie tikrai atėjo su atvira širdim į Lietuvą dirbti Lietuvos kariuomenėje. Bet tam tikras antspaudas daugumai buvo. Taip, dėja. Ir dabar jau jie išėjo į atsargą, pulkininkų lygį ir kitur. Tai man, kai reikėjo rinktis, atsimenu, į pulkininkų vietas žmonės į tam tikras pareigas, kurios labai svarbios. Ne. Gal kas nors ir įsižeis, bet pasakysiu, maždaug 2/3 tuo meto pulkininkų netikdavo tokiom pareigom. Ir būtent dėl to, kad jie buvo... Polkovnikai. Nu taip. Vaidotas, sveiki, kaip vertinate dabartinį Lietuvos europarlamentaro bendrą vaizdą ar darbą? Gal galėtumėte kažką teigiamą pasakyti apie kolegas Europos parlamente, ne iš Tėvynės sąjungos, LKD. Ačiū už darbą Europiniam parlamente ir dalyvavimą laidoje. Kam jūs gero apie kitus metas? Su kuo aš susidūrėjau, kai buvau išrinkta ir kai pradėjo atvažiuoti pas mus tie vizituotojai, mes ten galim pasikviesti kažkiek tai. Tų žmonių ir ką žmonės masto čia, tai žmonės galvoja, kad jie išrenka Lietuvos tų 11 parlamentarų, mes kažkur susodinti sėdim kartu ir ten dirbam Lietuvai nuolat. Tai Europos parlamentas yra institucija visai kitokia, negu kad žmonės įsivaizduoja. Valstybių, nacionalinių valstybių interesus gina Europos taryba, arba ten joje sprendžiami tie klausimai, kur susirenka prezidentai, premjerai, ministrai ir taip toliau. Ir von der Leyen. Ne. Šarlis Mišelis. Okay, Europos komisija yra von der Leyen, kuri yra kaip vyriausybė. Tarybos komisijos baimė. Taryba yra čia kaip prezidento gal institucija. Parlamente aš esu Europo, taip aš esu išrinkta Lietuvoje, čia mano apygarda, bet aš esu Europos parlamentarė ir Suomijoje, ir Maltoje, ir Portugalijoje, mano statusas visur yra vienodas. Tai Europos parlamento darbas vyksta per politinės grupės. Tai aš dažnai net ir nematau. Labai susitinkam lėktuve dažniausiai su kitų politinių grupių žmonėm, išskyrus, jeigu mes nesam vienam komitete. Tai aš matau Užtrevičių, aš matau Oleką, kadangi mes dirbam užsienio reikalų komitete ir saugumo komitete visi kartu. Tai aš juos matau. O kitų aš negaliu apie juos blogai kalbėti, nes aš nematau jų, tiesiog ne mano sritis. Bet tu ką tik sumarėjai tas makra didelį, kurį nesisveikinas ten? Tai jisai dirba, nežinau, net kokiam komitete, jisai yra kažkur tai ten paraštėse. Parlamente tikrai jo niekas nežino. Okay. Nerijus, Rasa, ar nepasikeitė jūsų požiūris į navalnistus ir geruosius rusus? Jūs stovykloje nieko negirdėti apie karą Ukrainoje. Mes vykam tą temą, bet čia Navalnas gal galima konkrečių. Kaip tai? Tai jūs tada nesidomit. Jie labai, pažiūrėkit Milova Vauko, pastebėkit, ką jie kalba. Rasa, aš Twitter'e dabar dažnai daug būnu ir aš matau, kad ne tavo paminėti navalnistai, tie vadinkim rank and file, tie eiliniai navalnistai, jiems yra absoliučiai nusispjauti karą Ukrainoje, jiems tik nenusispjauti, kad Ukraino kas nors ką nors negero pasakė. Apie Navalną ne, tikrai ne. Susidaro jis viską, ne, tikrai ne. Ir Navalno tekstai, kurie dabar ėjo iš kalėjimo apie Ukrainą, apie Ukrainos karą, apie raginimą padėti Ukrainai ir kariauti. Ir, tai jis skaitykim. Mes prisimenam kažką tai iš anksčiau, bet šitų dalykų nematom, kas dabar vyksta. Taip, jie yra, kas man nelabai patinka. Tai jie stengiasi būti vienintelė opozicija ir jie nelabai nori bendrauti nei ten su Kasparovo ypatingai arba su kitom opozicijom, tai jie turi tokį savo užsidėję išskirtinumo aureolę. Na, bet tai čia yra jau demokratijos vėlgi mažas segmentas ta opozicija Rusijos. Nu, bet ir sąjūdė buvo visokių. Vėl sakysi, kad aš neteisingai analogijas su Lietuva, su Lietuvė. Aš jau įsivystę mano klausoje toks aparačiukas, kuris uždaro būgnelius, kai tik išgirstu, ką nors panašaus į klaidingą analogiją. Bet tu koks esi toksai išskirtinės tautos apologetas, kad jau mes čia esam kažkokie tai labiausiai.
Išskirtinė tauta, aš pirmas šeimoje žydas būsiu, reiškia. Ačiū už komplimentą. Žinai, aš kai 2000-ųjų pradžioj, kai čia dar nieks nieko nežino, aš jau pradėjau suprasti, kas ten vyksta, tai yra forumai rusiški, kai tik internetas pats radus forumai. Čia atsimenu, tu sakydavai. Tai mane, mano kaip puikiai rusų kalba, lyginant su, apskritai gera rusų kalba, nu taip ir aš, ir aš jos ten suvarydavau į ožiraką ir jie net neateidavo jiems į galvą, kad čia yra ne rusas. Mm-hmm. Bet jiems labai dažnai ateidavo į galą ir jiems labai svarbus būdavo etniškumas. Tai tu atakuoji, jiems pasakau, tu ką, nacis, kad tu taip svarbu. Aha, taip, taip. Tada, tu žydas. Aš sakau, ačiū už labai didelį komplimentą. Man būdo malonu nuoširdžiai. Felesi, o čia toks, aš, nu kaip, geras klausimas ir neskanus tau turbūt, bet aš tu kaip nors jį atsakysi, aš nebejoju. Turėjote postą apie tai, koks doras žmogus yra Jurgita Šiugždinienė. Gal galite detaliau padėstyti tą savo mentalinę gimnastiką apie tai, kaip įsisavinti savivaldybės pinigus, be jokių čekių yra nieko blogo, jeigu taip darė visi. Labai geras klausimas. Geras klausimas, aišku, tai buvo sukrėtę daugelį žmonių ir mano postas buvo iš tikrųjų ir dabar galiu pasakyti, nuostabus žmogus yra Jurgita Šiugždinienė, viena geriausių ministrių ir švietimo srity nesu ten labai didelė ekspertė, bet žinau, kad iš tikrųjų žmogus dirba į rezultatą orientuotai, kaip dabar madinga sakyti. Ir taip tvarka buvo tokia dėja, aš kodėl gyniau ir sakiau, kad galbūt taip pat būčiau pasielgus, dėl to, kad įsivaizduokit, žmogus pirmą kartą ateina į politiką, į tarybą, į savivaldybės tarybą, ir jam administracija pasako, va čia taip yra tokia tvarka, tau čia priklauso tiek ir tiek tų išmokų, bet ten reikia pagrįsti, va, parašyti ir taip parašyti, ir jie priima tą, nieks nekontroliuoja, nieko nesako. Tai ten toks formalumas buvo, aišku, kad blogai. Aišku, kad gerai, kad iškelta. Ir dabargi pakeitė. Tai kodėl Seimas dabar pakeitė šitą tvarką ir įvedė būtent tai, ką aš sakiau. Okay. Kad ir nereikia jokių tarpkių, aš domėjausi Liuksemburgo parlamentaram kitiem. Duoda tas išmokas ir niekas tau jų, arba mums dienpinigius duoda, pavyzdžiui. Dienpinigiai mūsų nėra atsiskaitomi. Bet yra, aišku, biuro išlaizdos, kiti dalykai atsiskaitomi. Nesutvarkyti reikalai buvo. Kaltė jos tokia, kad jinai turbūt netėjo, jei raudona lemputė neužsidegė, kad žiūrėkit, aš nenoriu taip, aš noriu išsiaiškinti. Nu, neužsidegė ta lemputė. Tai aš galvoju, ar man būtų užsidegusi jinai? Ko gero nebūtų. Tau būtų. Nežinau. Jau mano dabartinėm jau žinojime būtų, bet jeigu aš būčiau pradedanti politikė taip, kaip jinai buvo pirmą kartą atėjus, tik tai dar, gal, tai aš negaliu taip kaltinti. O dabar jinai liko vienintelė nubausta. Tai jinai liko vienintelė nuskriausta ir dėl to jį dabar ant balto žirgo. Nežinau, ant balto žirgo, bet kiek žinau, jinai jau nebeisi politiką. Mindaugas, kodėl dar iki 22-ųjų Lietuvos kariuomenė pylėsi kurą Lukoilę viadui? Kodėl taip vėlai, tik 22-aisiais ši praktika buvo nutraukta, o inicijuota jai būtent kam jums, tau? Ne, ne inicijuota. Kas per istoriją? Nieko ne inicijuota, ką radau, tą palikau. Tiesiog veikia mažiausios kainos principas. Ok. Bet šiandien viada gerai elgiasi, kiek man yra žinoma. Nu, duotu čia. Bet čia turbūt... Nesigilinau, negaliu pasakyti. Marius Laurinavičius turbūt nesutiktų. Tarp kitko, seniai nesimatėm su Marimu ir ateina darbingas ruduo, bus ir Mauricas, ir Marius be abejo. Žydrūnas, labą dieną, gal žinote, kodėl susipyko Feigin su Arestovič? Ir man gaila, mes netgi bendrą laidą esame rašę. Kubilius, aš, Feiginas Arestovičius, susipažinom Europos parlamente, buvo įdomu. Taip kaip mane nustemba dėl manęs, kad oj, kokia jinai mažytė, kai iš ekrano išlipo, tai lygiai taip pat Feigino gali nustepti, koks jisai didelis. Faini žmonės, aš labai klausydavausi jau, ypač vasarą, kai daug kaime darbų, kaime praleidau savo tą mėnesio atostogas, tai visą laiką ausinukas ir klausau kažką tai. Simas, ar Landsbergio vardas yra advantage ar disadvantage Lietuvos konservatorių partijai? Tai labai gaila, kad toks padarytas darbas juodas prieš šitą pavardę. Mhm. Tai iš tikrųjų po daug metų vadovėliai rašys ir be abejo tai bus ypatingas istorinės asmenybės. Landsbergį turi galvoje Vytautą visų pirma. Taip. O Gabrielius Landsbergis tai yra žvaigždė užsienio politikoje. Žinau, matau. Ir mes tą matom tiesiogiai, būdami Europos parlamente. Tai yra tas žmogus, kurio klauso, įsiklauso, kuris, nu, neįtikėtinai per keletą metų jaunas toks būdamas ministras tokią įtaką turi ir taip drąsiai kalba. Pažiūrėkit, CNN, BBC, su puikia anglų kalba. Tai tiesiog yra turtas Lietuvos. Bet pas mus mes įpratę esam, kad mes uždaužam tuos, kurios turim. Nu, ne mes, aš nesau čia taiko, bet didelė dalis tautos. Šaras, gal galit pasakyti, ką Briuselėje veikia Uspaskich? Gal pradavinėja covidinį vandenį?
Aš sakiau, kad jis daugiau turbūt Tailandė, kaip pats sakė, praleidžia laiko. Ne. Ir aš paaiškinau, ką jis ten iš tikrųjų daro. Ir Arūnas klausė apie tą patį gerųjų rusų vėliavą ir rasą ir kubilių. Dievaži, atsakėm jau, ne? Arūnai, pažiūrėkime dabar, ką kontribui parašė. Jų tradiciškai yra mažiau, nes jau tiesiog mažiau yra. Ir mes turim čia dar du klausimus. Creep Purple klausė. Visi suprantame kontrabandos mastus atvykstančius iš Baltarusijos. Neapsimeskime. Manau, tai dar didesnis pulinys nei čekiukų skandalas. Kaip manote, ar teisinga būtų radikalius visiškos sienos su Baltarusijos uždarimo kritikus sieti su žmonėmis turinčius interesą baltarusiškai kontrabandai? Linksnių derinimas, atsiprašau, čia ne aš palikti. Nesupratau, tai tie, kurie uždaro, turi interesą su kontrabandai? Kaip manote, ar teisingai būtų radikalius visiškos sienos su Baltarusijos uždarimo kritikus sieti Kritikus, turinčiais pratau. Interesą baltarusiškai kontrabandai. Nu, aš nemanau, kad šiandien yra poreikis uždaryti visiškai tą sieną. Nei Lenkai uždarė, nei mes, nei kiti. Yragi visko. Ir tranzitas eina ir taip toliau. Bet kad kontrabandos mastai yra didžiuliai ir kad kontrabanda yra vienas iš pasipelnimo Lukašenkos režimo šaltinių ir kad jie sąmoningai tą kontrabandą per mus leidžia, tai yra faktas. Ir sakė mūsų vidaus reikalų ministerija, kad uždarius vieną jau kažkurį, tai dabar nepamenu pavadinimą, kažkurį punktą geležinkeliais pravažiavimo. Iš karto kontrabandos mastai sumažėja. Tai taip, dėl kontrabandos yra svarbu, o kritikai turbūt man irgi tokias mintis beje kilo, kai kurie politikai, kai kurios partijos lyderiai kalba apie tai ir žinant gandus apie tai, kad iš kur ten finansavimo šaltinė atina. Bet čia gandai. Rašo Rasa Ramanausiai, mano žmona vėl klausė, ar galėtum paprašyti Rasos, kad važiuotų su mumis į Nidą? Gediminas, kaip neprarasti krikščioniškų susispirimo, norint atversti Rusijos išplautomis smegenimis esančius asmenis. Kuomet retas sugeba suvokti, ką norim pasakyti, nebesuvokia vakarietiškos retorikos. Ir ar reikia tų susispirimo iš viso, bei ar naudojam teisingus būdus, bandant pasiekti jų protus? Bet žiūrėkit, taigi mūsų tikslas jau kalbėjo. Mūsų tikslas yra, kad mes ir šimtmečius turėję šalia savęs baisų agresyvų monstrą, jo nebeturėtumėm galbūt ateiti. Tai kas nors gali sakyti, kad aš naivi, bet ir nu, 90-ais ne visi tikėjo, kad mes kažko pasieksim. O kas kiek netikėjo, kad į NATO įstosim, kad į Europos Sąjungą įstosim. Nu ir dabar aš tikiu va, tokiais dalykais, tikiu, kad tai galima pabandyti bent jau padaryti. Tai rusų daug yra tikinčių tuo. Prisiminkim, kiek 91 metais Maskvoje ir Peterburgė išėjo ginti mūsų. Mane žinojo pusę milijoną, ar 100 tūkstančių. Apie milijoną. Apie milijoną, atsiprašau, taip. Aš 700 ir 800 tūkstančių išėjo žmonių mūsų ginti. Jie tada buvo priepolį gavę, jie buvo susirgę tada. Nu, taip, pato jie pasveiko. Taip, o gal jie dabar kaip tik serga, gal mes juos padėsim pasveikti. Čia kaip galbūt negarsas skamba tylo ir panašiai. O man patinka būti kartais naiviai politikoje. Ir man. Taip, prasa, mes priėjom prie liepto galo ir šis interviu parodė, kokia klastinga ir linkusi į melą ir demagogijas ir manipuliacijas esi. Bet kita vertus, gal kaip tik šitas interviu ir bus tavo išganimas ir skaitykla. Bet vieną kartą pagyrėjai mane. Man čia, sakinėjau. Nu, kažkokį klausimą. Labai nuoširdžiai atsakyti. Tai, pagyrėjai. Tai aš dabar vien išeisiu nosis užsiries. Ne. Gerbiamas žiūrovė. Tikiuosi neprailgo, man pačiam labai patiko, pradžioje mes buvom tarsi truputį tokia rasa, aiškiai tikėjusi, kad mane čia išdurnins ir paguldys ant menčių savo demagogijom, bet pato parodė savo tikrą nuoširdų veidą ir buvo tikrai labai malonu. Ir įtikinau tave. Ir labai tau ačiū, kad radai laiko. Ir sunku buvo rasti laiko, bet dėl tavęs ko negaliu. Čia ne dėl manęs, čia dėl vardan tos. Nu ir dėl tavęs. Drusena draugystė. Taip, taip. Ačiū tau labai ir iki. Iki. Laidą remia Meistro namai.